Labas vakaras, Leonardai. Labas vakaras, Karoli. Labas vakaras, žiūrovai. Sveiki, gyvi. Šiandien mes, kaip matote, jau nezume. Mums taip patiko tai, ką mes darėme, kad nutarėme tai perkelti į profesionalesnį lygį ir į tokią erdvę, kurioje ir jums būtų maloniau stebėti šios pokalbius, kurie tampa ne tik apie sprintą, kurie iš tikrųjų tampa apie gylį to, kas mes esame kaip vadovai ir kaip mes tais geriausiais vadovais tampame. Teisingai, Leonardai? Tikrai taip. Tai šiandien, tarp kitko, dabar yra, pasakysiu jums labai tiksliai, kiek valandų. Pusę 10 vakaro, ne ryto. Leonardas yra po visos dienos darbų, atvykęs iš Kauno, nes mes susitarėm, kad mes filmuosim šiandien podcastų bačą. Aš esu po visos dienos filmavimų ir mes esame čia ne tik dėl to, kad mes susitarėme laiką. Laiką mes galime judinti, mes galime kurti struktūras, kaip mes galime tai padaryti dar efektyviau, palankiau, galbūt su daugiau energijos. Tačiau šiandien priėmėme tą sprendimą, kad mes darome tai, ką mes susitarėme, dėl to, kad mes gerbėme vienas kito laiką ir dėl to, kad tai, ką mes darome, iš tikrųjų mums svarbu. Mes čia turbūt galėjome visiškai atskirą podcastą padaryti dar iki šio podcasto, kiek mes apie tai apkalbėjome, ne? O taip. Tikrai, jo. Ir šiandienos sprendimas mūsų temos, kaip turbūt jau tie, kas žiūrėję esat mūsų vadovų sprintus, tai žinote, kad mes tą temą mes darome freestylu, mes nesiruošiame temų, mes ateiname su tuo gyvų gyliu, kad pasidalinti būtent apie tai, kas vyksta realiai šiuo metu. Tiek mūsų gyvenimuose, mūsų klientų, mūsų bendruomenės narių gyvenimuose. Ir iki šiol mes dar nekalbėjome apie tai, o kas sukūrė mūsų vadovų tapatybės. Kaip Leonardas tapo tokiu vadovu, kokiu jisai yra šiandien. Ir šiandienos tema ir bus vadovo tapatybė. Ir turėsite puikią galimybę susipažinti artimiau su Leonardu Gėgžna ir manimi. Tad, Leonardai, gal nuo to ir pradėkime, jo? Tai Leonardas Gėgžna, vadovaujantis direktorius, teisingai? Vykdantysis direktorius, jo. Ir vadovų treneris. Tai kaip mes čia atsidūrėm? Kas tave privedė prie to? Oi, tai mano istorija, man pačiam asmeniškai, sakyčiau, tikrai gana įdomi. Ir dabar, žinai, ta mintis, kaip sudėlioti, kad tilptum tą laiką, nes turbūt čia galėčiau pasakoti iki ryto. Bet turbūt yra kažkokie tai skirtiniai gyvenimo momentai, kurie parodė, kad tu esi vadovas, kad tu esi lyderis. Kažkokie tais įvykiai, kurie tave privedė prie to, kad tu priėmei sprendimus. Nes, tu turbūt ne šiaip. Ne, žinai, ir kai mes kalbėjom prieš prasidedant podcast'ai, kad besimokant vienuose mokymuose su mentorium kalbant, jis sako, žinai, tu jau nuo gimimo esi lyderis. Toks, what? Apie ką čia? Aš toks, ne, čia mane. Ir kai pradėjau reflektuoti apie savo paauglystę, praeitį, vaikystę ir supratau, kad tai, jeigu trumpai įvedant kontekstą, kaip ir pasakau, kad paauglystėje pas mane buvo draugai iš visų socialinių sluoksnių, forsai, urlaganai, banglai, panašiai. Aš bendraudavau su visais ir visi buvom draugai. Ir kadangi aš esu iš Kauno, kas kauniečiai žino, kad Žaliakalnis, centras, senamiestis, kokie yra rajonai, mano ten visa vaikystė, paauglystė praleisti tuose rajonuose ir mane žinodavo. Net įsivaizduoju, būdavo tokių momentų, kai tais laikais būdavo eini rajone ir sako, iš kur būsi? Čia gerai, Žaliakalnių. Ką pažįsti? Ir būdavo tokių situacijų. Ir man buvo net tokių situacijų, kad einu su hebra ir kažkoks nepažįstamas bičiukas eina
Paklausim, iš kur jisai yra, jis sako, iš kito rajono. Klausim, ką pažįsti. Sako, Leo pažįstu. Aš stoviu, aš tai jo nepažįstu. Bet mano vardą kažkur kažkas girdėjo ir sako, kad mane pažįsta. Tai man būtų toks, okei. Ir tas, kad tuo metu ir formavausi, kaip dabar suprantu, kaip lyderis, kaip suburti žmonės iš skirtingų subkultūrų, vadinkim, ten vieni klauso vienokios muzikos, kiti kitokios, aprangos, stilius, viskas. Ir aš buvau tas, kuris žmogus daugiau mažiau vienydavo, nes pas mane buvo visi draugai. Ir taip, palaipsniui, aš kaip sakau, buvau gatvės vaikas, gyvenau gatvėj. Aišku, pradžioje turėjau labai gerą užnugarį, nes turėjau 10 metų vyresnį brolį, kurį rajone visi žinojo. Ir aš tada būdavau labai kietas, nes aš turiu vyresnį brolį, kurio visi bijodavo. Paskui gavosi automatiškai, organiškai mano paties autoritetas. Tik žinai, šiam momentui šiandien suprantu, kad tai buvo mano šarvai ir kaukės, koks aš esu kietas, nes reikėjo išgyventi. Kaip sakau, tada buvo kaip ir džiunglių įstatymas, tu arba tave, nors viduje jaučiau tą tokį, kad ne taip kažkas, kad aš nesu ten piktas ar linkęs į smurtą. Kaip tik man įdomu būdavo išklausyti kitus žmonės, kuo jie gyvena, kas jiem negerai, jiem padėti. Ir dabar, kai suprantu, galbūt mano ta vidinė tokia būtis ir suburdavo aplinkui tos žmonės. Ar tiksliau aš juos suburdavau, suvienydavau kažkaip, pats to dar nesuvokdamas. Ir tai formavausi kaip ir vadovas. Bet buvo mano tas kertinis momentas paauglystėje, nežinau, ten tiksliai 14-15 metų, kuomet aš atsidūriau kryžkelį, kuriuo keliu eiti. Ir ačiū aukščiausiajam, ar kas ten iš aukščiau, kad mane paprotino ir aš pasirinkau tą kelią, kurį praėjau, kad dabar sėdžiu čia. O galbūt būčiau nežinau kur, ar iš viso būčiau, nes tikrai yra mano iš vaikystės pažįstamų, kurių nebėra šiai dienai. Tai tuo džiaugiuosi, kaip sakant, kad tą kelią praėjau, nes tai suformavo mane tokį, koks aš dabar esu. Ir aš, gal po 8 klasės atsimenu, su draugu nusprendėm, padavėm dokumentus į profesinę mokyklą mėsininkais, nes tik gausim stipkės, bus šaibų, geras. Bet man kažkas buvo toks klink, kad aš nenoriu būti mėsininku ar baigti profesinę, aš noriu daugiau. Ir nežinau iš kur tas, bet iš vidaus buvo atėjęs, aš noriu daugiau pasiekti. Aš labai norėjau būti daktaru, norėjau būti psichologu ar psichiatru, kad padėti žmonėms. Norėjau klausti, kokiu daktaru? Kaune augai. Taip, ir norėjau, ta prasme, būti psichologu ar psichiatru. Žinai, kai aš pasakau kai kam, kad tokį norėjau būti, man kažkas draugas juokavo, sako, ateičiau pas tokį, ateičiau pas psichologą ar psichiatrą, pamatyčiau tokį, sako, tai pas per langą iššokčiau. Tai jo, mano išvaizda daug kam atrodydavo grėsminga, galbūt ir dabar tokia atrodo, nežinau, čia yra apie to žmonės, matomai. Bet to aš baigiu, prieš rugsėjo 1 man kažkas buvo, kad aš atsiėmiau dokumentus iš tos profesinės mokyklos, nuėjau į tokią jaunimo mokyklą, kuri buvo įsikūrusi rusų mokyklos patalpose. Ir buvo ten tokia nefaina situacija, kad mano chebra, ten vis smulkiai nepasakosiu, laiko mes tiek neturim, bet mano chebra ten vasarą sumušė kažką, nes ten tie sumušė mano alio draugą, žodžiu. Ateinu šitą mokyklą ir tie, kuriuos sumušė mano chebra, mokos tą mokyklą, o aš vienas. Galvoju, dabar tai man bus šakės. Viskas jau bus. Bet aš dabar kaip priimu, kad vėlgi turbūt suveikė mano ta lyderystė, kad aš su jais pasikalbėjau, išsiaiškinom, kad aš tai nemušiu, mano chebra mušė. Ir mes susidraugavom ir tapom labai gerais draugais. Ir buvo mokyklų ten jo situacijų irgi, bet ką aš noriu pasakyti, aš tada nuėjau, baigiau
Salomėjos Nėries vidurinę Kaune ir tada baigiau ir taip tęsiau. Deja, nepavyko man įstoti į medicinos universitetą. Tada vėlgi buvo pokyčių, kad aš vėlgi sekiau vyresnio brolio pėdom, ėjau į Lietuvos kariuomenę, nes labai norėjau važiuoti į misiją, tuo metu į Iraką, būti kareivis, viskas kariaut, nes vyresnis brolis toks. Ir taip tada paskui teko pagyventi emigracijai. Aš išvažiavau pusę metų į UK, bet pragyvenau 4,5 metų, kol sakiau, aš sakiau, kad baigsiu universitetą. Ir aš tada grįžau, įstojau į KTU, statybos inžineriją, bakalaurą. Ir nemeluosiu, kai buvo sunku, ta prasme, belenkai. Dabar, kai aš pažįstu labiau save įsigilinęs, tai aš bandžiau su savo galva pramušti skylę sieną. Nes skaičiavimai, ten visi, ta prasme, konstrukcijos, ten kursiniai po 100-120 lapų, tai ne apie mane. Man patinka bendrauti su žmonėm, padėti jam atras atsakymus ir aš toks esu. Ir paskui tada netikėtai baigiau ir magistratūrą. Taip keistai skamba, neplanuotai, bet taip jo gavosi. Ir dirbdamas savo darbą, ta prasme, kaip nuo paauglystės, eilinių darbininkų, pagalbinių statybose, ten prie mūrininkų ir panašiai, žinau, ką reiškia tas sunkus darbas. Ir aš savo pasakiau, kad ne, aš tai to nenoriu. Aš nenoriu visą gyvenimą lenkti nugaros ir būti tai. Vienas momentas, o dabar iškylo iš atminties, kažkada atsimenu, dirbom tokį objektą statėm, kur ten siaura laiptinė, reikėjo tampyti man betono kibirus į 4 aukštą. Ten betonavom, kolonas dar kažką ir paskui atvarė ten savininkas su architektu, sudėjo baltų šalmus ir išsitraukė brėžinius. Ai ne, sako, čia tą griaunam, čia griaunam. Man toks, kaip jūs gali taip sakyti, kiek aš čia, ta prasme, vargau tampydamas tą betoną, dabar viską reikės daužyti. Ir aš sakiau, ne, aš užauksiu ir būsiu tas, kuris ateis su baltų šalmu, išsiskleis brėžinius, sakys, tu eini ten darai, tu eini tą darai, tu eini tą darai. Ir man tas buvo, kad aš būsiu vadovas. Ir jo, aš tada savo pasakiau ir vis kartau, kad aš būsiu vadovas, aš nebūsiu tas, kuris lenkia nugarą. Ir įdomus paradoksas, kai pradėjau apie magistrą, aš įstojau magistrą netikėtai. Net netikėjau savim, kad aš įstosiu į nemokamą magistratūrą. Bet aš rugpjūčio mėnesį vidury gal pradžioje gaunu skambutį, irgi su pusbroliu kaime dirbom pas močiutę, skambina man, sako, o tai tu ponaitį atvažiuosi, sako, pasirašyti sutartį. Kokią, sakau, dar sutartį? Tai čia, sako, e-mailą turiu, sako, ar žiūri? Ta prasme, kas, sakau, vasarą tikrina e-mailus. Ta prasme, man ten, nežinau, 20 keli metai. Sako, čia tokia Daiva iš KTU statybos architektūros fakulteto skambina. Nežinau, kad ten yra administratorė. Jo, tu, sako, turi 2 valandas atvažiuoti pasirašyti sutartį dėl magistro. Aš, okei, parau. Nuvažiuoju ir sako, kurią sutartį rašais? Ta prasme, sakau, kurią. Aš rašiau į 2 specialybės ir abi 2 įstojau. Tai yra statybos inžinerija ir nekilnojamo turto valdymas. Aš toks, ką dabar daryti? Čia ir dabar turiu apsispręsti. Ir gerai buvo ten pas mus fakultete statybos inžinierių sąjunga. Aš nubėgau iki jos pirmininko, amžinatelis žmogus, ir aš jo klausiu, sakau, galit man patarti greitai, ką man daryti, aš turiu čia ir dabar apsispręsti. Kur rašytis, kur eiti magistrą? O jis man sako, o kuo tu nori būti? Aš, ką aš žinau dabar, kaip čia apsispręsti? Ar tu nori būti geras savo srities specialistas? Tai jeigu taip, rinkis statybos inžineriją, gilink savo žinias. Jeigu nori būti geras vadovas, eik į nekilnojamo turto valdymą, nes apimsi daug plačiau ir daugiau žinosi. Man iškart, aš žinau, ko aš noriu būti vadovas. Ir iš šiandieninės pozicijos aš suprantu, kad tai buvo mano pirmasis kartas, kai aš susidūriau su coachingu.
Ir baigiau magistrą, man belenkai patiko. Aš kaifavau magistrą studijuodamas, ne taip kai į bakalaurę. Ir tada baigęs, aš magistratūrą studijavau, dirbau Lietuvos geležinkeliuose, irgi pradėjau kaip inžinieriam statybų skyriui, ten techninę priežiūrą. Po kurio laiko tapau, tuo metu vadinosi baro viršininkas, atsakingas už inžinierius, už statybininkus. Po to perėjau dirbti į privatų verslą, kaip darbų vadovas, bet su intencija, kad nedaugiau nei metų būsiu darbų vadovas ir paskui į projektų vadovus. Ir labai gerai atsimenu vieno kolegos žodžius, kai dirbom geležinkeliuose. Bet žinai, sako, tu nebūsi darbų vadovas. Aš, ta prasme, sako, nematau tave su botais po strojkės vaikščiant. Tu, sako, būsi tas, kuris atvažiuoja karts nuo karto, su marškinukais, ateina, praeina pro strojkę, kuriam raudoną kilimą ištiesia. Ja, sako, tu būsi tas. Bet ir aš suprantu, kad aš nenoriu tam po mėšlą vaikščioti strojkę. Man įdomiau yra didesni iššūkiai, kur ką reikia spręsti, kur ką daryti, žinai, ir tas žmonėm padėti. Vizijos matymas. Taip, ir tas pradėjau gilintis paskui labiau į save, kas aš esu, kokios mano vertybės, kokios mano stiprybės. Ir tada aš supratau, kad noriu kažko daugiau, tai vat ir po metų laiko tų pačių darbų vadovų aš nuėjau pas tuometinį įmonės direktorių pakalbėti, sakau, kaip mes kalbėjom prieš metus, kad čia aš jau būsiu kaip ir projektų vadovas, kas. Gerai, sako, galėsi eiti pas naują direktorių kalbėti, nes aš pardaviau įmonę. Toks buvo, wow. Nuėjau pas naują direktorių, tada direktorius sako, gerai, man reikalingas pavaduotojas statyboms. Okay. Tada jau pradėjau dirbti su administracijos komanda, ne tik su techniniu personalu. Tada buvo pati pradžia buvo sunki, nes reikėjo žmonės atleidinėti. Ir juokaudavo paskui Hebra, sako, jeigu jau pasikvietė Leonardas į 3 aukštą, reiškia, kad jau gausi baltą lapą ir atsisveikins. Tai turėjau tokios patirties iš 30 daugiau žmonių, liko 6. Ir aš buvau tas budelis, kuris žmonėm įteikinėjo. Bet viskas pagal taip, kaip priklausė, ta prasme džiaugiuosi, kad tikrai įmonė suteikė galimybės su žmonėm atsiskaityti, kaip priklauso, ta prasme su išeitinim sąžiningai ir ne vienas neliko nuskriaustas. Net buvo keli, kurie po kurio laiko sugrįžo vėl pas mus dirbti. Ir mano tas momentas buvo, kad aš įsivaizdavau, kai vadovas, aš turiu viską geriausiai žinoti, aš turiu, ta prasme, viską sukontroliuoti ir tada buvo mano tas etapas, kai aš dirbdavau iki 10 vakaro, iki 11. Ir aš ten jaučiu, aš esu atsakingas, aš pažadėjau klientui, kad pateiksiu komercinį pasiūlymą, matau, kad reikia pateikti iki rytoj ryte jau deadline'as, aš sėdėsiu iki 5 ryto, padarysiu tą ir aš pasibūdavau vėl atvažiuoju į ofisą 8 valandą ir sėdžiu, nors nesuprantu dabar realiai, ką ten darau, akyse liejasi, galva svaigsta, miego noriu, bet aš taigi sėdžiu, aš vadovas, turiu rodyti pavyzdį ir dabar pasižiūriu, ką aš ten gaudinėjau, pats save. Ir tas, žinai, perdegimas ir tas noras viską sukontroliuoti, kad aš turiu viską žinoti, aš čia geriausiai galiu padaryti pats, kol aš čia paaiškinsiu kažkam, tai pats geriau padarysiu. Ir aš supratau, kad strigau visame tame. Ir kuomet man mentorius uždavė labai gerą klausimą. O tu sako, kaip manai, pasaulio didžiausių korporacijų, kompanijų vadovai, jie viską žino? Tikriausiai, sakau, ne. Būtent. Ir aš tada supratau, kad aš kaip vadovas neprivalau žinoti kiekvieno žingsnio, ką ten daro Petras ar ten Antanas ar dar koks nors ten Džonas statybo aikštelį. Ta turi žinoti jų vadovas. Jų vadovo darbą turi žinoti jo vadovas. Aš turiu žinoti tai, ką man reikia žinoti. Pagavai grandinę. Taip. Ir tada aš, ta prasme, supratau, kad
reikia tik ir deleguoti. Ir vat pradėjau gilintis labiau į save, vėlgi išsigrinau savo vertybės ir dabar kaip matau ir suprantu, tai delegavimas nėra tik tai, kad mano darbo nusimetimas ant komandos, bet tai yra ir komandos auginimas. Ir kad buvo man, atsimenu, prieš kokius 5 metus ar 6 belenkaip sunkus momentas, kai buvau įsidarbinęs savo grupioką, kurį studijavom kartu magistrą, jis buvo darbų vadovų ir tikrai, ta prasme, neturėjo patirties, ugdžiau, padėjau jam ir, ta prasme, užaugo labai stiprus kaip vadovas, darbų vadovas. Ir jis paskutinį dieną sako, žinai, aš išeinu. Man toks, ką? Viskas griuvo, mano kortų namelis, ką aš stačiau. Toks, kaip tu gali, žinai, mintyse, toks, kaip tu gali? Ir paskui su vienu kolega ir kalbam, sako, žinai, mes taigi vadovės, esam kaip tėvai. Auginam komandą kaip vaikus. Ir kai jie užauga, jie pakelia sparnus. Ir mes paleiskim juos. Ir man sako, žiūrėk, o jisai dabar išeina į aukštesnę poziciją ar žemesnę? Į aukštesnę. Tai puiku, tu jį užauginai, jisai išaugo savo poziciją šitoje įmonėje, jis išeina aukščiau. Ir ką aš galiu tada suprantu, galvoju, ką aš galiu daryti? Nervuotis ar didžiuotis? Ir aš didžiuojasi juo, kai vaiką išleisdamas kažkur tai gyvenimą. Wow, fainai, ta prasme, aš jam kiek galėjau padėjau ir jisai užaugo. O skirtumas kaip diena ir naktis. Taip. Ir tada, kai aš tą supratau, wow, ir man tada dar didesnis impulsas ir noras padėti kitiem komandos nariam, kurie nori augti, jiem padėti augti. O kiek čia laiko atgal buvo šitą situaciją? Kokie 6 metai atgal? 6 metai. Taip. Tai dabar tai paėmus paskutinius 6 metus, čia turbūt kažkaip prieš tai buvusi darbovietė, ne? Tai ne, šitą ta pati. pati? Taip, nes šitoj darbovietė 8 metai. Ok. Ir kaip šitie paskutiniai 6 metai? Nes čia panašu man šitoje vietoje, kodėl aš uždaviau klausimą, nes čia panašu, kad pas tai įvyko labai didžiulis šuolis. Taip, ir tie 6 metai ir man tas šuolis ir vyksta mano ta transformacija, nes prieš 6 tuos metus ir pradėjau gilintis labiau į save, apie save, kas yra emocinis intelektas, kas yra dvasinis intelektas, kas atsakomybė, kas yra tos pačios vertybės, vizija, visas tas, wow, ta prasme, kokie realiai pokyčiai. Ir aš dabar, ką ir noriu, padėti savo klientam, kodėl ir kuriu ten tas programą 12 savaičių kurso, ar dirbant su vadovais, matau iš šono žmonės, ką aš pats esu praėjęs, patyręs ir norisi palydėti juos tą tikrą linkme, kad mėgautųsi žmonės tuo, ką daro, o neitų į darbą kaip, nežinau, į kažkokį lažą ar kančią. Nes tas pasimėgavimas, tikrai negaliu meluoti, kad kiekvieną dieną pats mėgaujuosi, nes būna pervargimų ir ten to, bet stengiuosi suprasti, kas man tai įtakoja. Ir wow, tas, kai matau ar gaunu feedbacką po metinės mentorystės ar po pačių 12 savaičių kurso iš žmonių, ta prasme, kokius pokyčius padarė, kaip sako, wow, man toks taip geras širdį. Ja, aišku, žinai, paglosto ir ego, kad čia tipo aš, bet iš daugiau tos žmogiškosios pusės, tai faina, gera ir džiaugiuosi už tos žmonės, kad jie, ta prasme, džiaugiasi ir laimingesni ir daugiau laiko turi savo šeimai ir suprantu, kad jų šeimos tai irgi tampa laimingesnės. Aš atrodo, norisi, žinai, tą žinutę skleisti ir toliau visiems. Ir tai, žinai, situacija gal, kai darbe, atsimenu, irgi buvo apie tą patį emocinį intelektą, kai komandai jūs kars juokauju, sakau, kai bandomieji triušiai buvo. Momentais, aišku, aš jų atsiklausdavau, bet buvo vienas toks labai geras pavyzdys. Skaičiau vieną tokią knygą apie emocinį intelektą ir ten buvo parašyta kaip, kokie klausimai galbūt užmegzti ryšį daugiau su komanda. Aš paėmiau, surašiau tos klausimus, e-mailą, sakau, gal atsakom tos klausimus, pasidarom tokį mytą, pasikalbam. Didžioji dauguma atsakė, ok, taip, gerai, pasidarėm. Ta mytą visi sėdi tyliai, aš toks, tai ko jūs nekalbat?
Žinai, toks lūkestis iš karto, kodėl jūs nekalbat? Ir galvoju, nu jo, žmonės nepratę. Gerai, aš pradėjau nuo savęs, aš ten išvardinau, kada man produktyviausias laikas, kas man patinka, kas man nepatinka, panašiai. Nu, tada dar keli kolegos, tą kartą nespėjom. Po poros savaičių pasidarom testinumą, tai nužiūriu kolegos, ta prasme, ten jau tokio, žinai, jau užsidegę, gerai pasidalino, ir paskui sako vienas, žinai, mes vienas priešais kitą sėdėm 5 metai, bet aš nežinau elementarių dalykų apie jį. Wow, geras. Nes visi ateina atbūt savo atsakomybę. Taip, ateina atbūt savo laiką, padaryti savo darbus ir neįdomu. Ir tada pasidarė visą tą komandą, susibildino. Ateinu į kabinetą, o, ten Petrai, jo, Antanai, gerai padarysiu. Iš poro žodžių, ta prasme, žmonės susikalba. Atrodo stebuklas. Ir iš to viso įmonės rezultatas belenkai pradėjo kilti. Taip. Ir iš to suprantu, kad tas ir veikia. Tas žmogiškumas, pirmiausiai pradedant nuo savęs, ką aš praėjau, pats keičiausi, pažindamas save labiau ir kaip pažinstu save labiau, tada pradedu pažinti ir supras kitą žmogų. Toks, koks jis yra, o ne tokį, kokį aš noriu jį matyti, ar kokį noriu, kad jisai būtų. Nežinai, tas yra lūkesčių susikūrimas, kad tas žmogus turi būti toks ar kitoks. Bet visi mes esam autentiški. Taip, visi mes esam autentiški, visi mes esam savotiški. Bet aš manau, kai mes priimam save, tokius, kokie esam, tai mes ir kitą galim priimti. Ja. Ir nereiškia, kad ten visi turi man, ar ten visi patikti, ar aš visiems turiu patikti. Nu ne, bet tai jeigu man ten kažkuris žmogus nepatinka, bet tai nereiškia, kad tas žmogus blogas. Ir kad aš turiu jį atstumti ar panašiai, tada galiu tik aišku žiūrėti ribas, kiek aš bendrausiu su juo, jeigu jis man nepatinka, arba pasižiūrėti į save, kokios priežastys jame, kas yra jame, kad man nepatinka. Nes, žinai, iš kitos pusės, žiūrint psichologinės, kad kitas žmogus yra tarsi mūsų veidrodis. Ir jeigu aš žiūriu, daleiskim ten į kokį, nežinau, Džoną, ir man kažkas jame nepatinka, tai nėra apie jį, tai yra apie mane patį. Ir tas, kas man jame nepatinka, tai yra pas mane patį. Čia mūsų žiūrovams dėl konteksto galit pasidomėti, kas yra veidrodiniai neuronai. Tai yra labai pagrįstas paaiškinimas, kaip šitas veidrodžio, kaip šita veidrodžio metafora veikia. Taip, tai va tas, visos tas tie etapai ir formavo, ir vis dar formuoja mane kaip vadovą, kaip lyderį. Ir kodėl, žinai, aš ėjau į coachingą, tą pačią mentorystę. Man coachingas patiko tuo, kai metodika, kad ten neaiškinama yra kitam žmogui, ką jis turi daryti. O kaip tik padedama klausimų pagalba pačiam žmogui atrasti atsakymus į savo klausimus. Kai vienas iš mano mentorių yra sakęs, į kiekvieną klausimą atsakymą mes turim savo viduje. Tik ne visada mes patys galim tai išgirsti, nes galbūt yra kažkas nepatogu ir mūsų protas blokuoja tai. O coachingo specialistas gali padėti klausimų pagalba atrakinti tai. Tai tas man ir norisi dalintis savo sukauptom žiniom, o ne tik laikyti jas savo. Ir norisi tuo ir padėti kitiems žmonėms. Ir tas, manau, žinai, tas pats noras ir tavo paties, toks pats noras mūsų kelius ir suvedė. Ne veltui mes susitikom. Ir dabar sėdim čia 10 valandą vakaro. Aš atvažiavęs į Vilnių, kad įrašytumėm šį podcastą ir pasidalintumėm su jumis, mėly žiūrovai. Tai jo, ta kelionė tikrai iš tikrųjų labai, labai įdomi. Ir džiaugiuosi, nuoširdžiai džiaugiuosi šiandien čia sėdėdamas, paprasme įrašinėdamas ir jo, jumis, kurie žiūrit. Ir žinai ką, Leonardai, šitoje vietoje yra toks labai, sakyčiau, svarbus momentas. Tu įvardini, jog tu džiaugiesi šitą kelionę. Ir vadovai, verslo savininkai, tie, kurie
įsisuka į atsakomybės ratą be džiaugsmo, jie 9 valandą nesėdi, podcastų nedaro. Taip, bet aš matau, žinai, yra, kai susikoncentruojama, yra tai į pinigus ar tik į tikslą. Žinai, aš pasakysiu taip, kad mano nuomonė, kai mes susifokusuojam tai į galutinį tikslą, tai mes einam kaip tie arkliukai, nematydami šone, kas vyksta, mes ir pervargstam, ir perdegam, ir dar visą galybę būna visokių situacijų ir veiksnių, nes mes nesimėgaujam. O jeigu mes mėgaujamės tuo, ką darome, tai mes galime pasiekti ne tašką B, o tašką Z. Nes mes eisim su lengvumu, su malonumu ir darydami tai, kas mums patinka. Ir ne veltui yra sakoma, kad daugiausiai pasiekia tie žmonės, kurie mėgaujasi tuo, ką daro ir tiki tuo, ką daro. Tai žinai, man tas ir labiausiai yra. Ir aš savo klientam vis sakau tokią metaforą. Palyginimas, ta prasme, žmogaus su medžiu. Pažiūrėk, medis, kuris stovi, nudžiūvęs, be lapų, niekam neįdomus, ne? Ir medis, kuris stovi kaip ąžuolas, žali lapai, kamienas storas, platus, šaknis suleidžia gilin, ta prasme, į žemę, ieškodamas mineralų, vandens, ir jis visiems įdomus. Arba ten kokia obelis duoda vaisių. Tai lygiai tas pats kaip ir žmogus, kuris savo viduje turi visko daug ir su tuo nedirba, jis pyksta ant savęs, tada eina ten pas juos budelio rolės, scenarinės aukos, ten gelbėtojai ir panašiai. Bet kuomet žmogus pradeda dirbti, tvarkyti savo vidų, tada jis pradeda ir į aplinką tą spinduliuoti. Ir tada ta aplinka mato ir aplinka keičiasi. Ima iš šio pavyzdį. Ir aš kaip tikiu, dauguma žmonių žiūrim taigi į vadovus, į lyderius, lygiuojamės, nes jie yra kaip pavyzdys, kaip autoritetai kažkam, tai ten vienas didesnis, kitas mažesnis. Bent jau man yra, kurie žmonės daugiau pasiekia, man yra autoritetai, aš juos žiūriu lygiuojas. Aš, kad ir man gerbiu ten kokį kiemsargį, nes jis atlieka savo darbą, bet aš nenoriu lygiuotis į jį, nes aš nenoriu būti tenais, kur jisai yra. Jei žmogus gal pasirinko savo kelią, it's okay, ta prasme, reikia tokių žmonių ir tikrai visa pagarba jam, bet aš lygiuojuosi žmonės, kurie daugiau pasiekia. Ir noriu, ta prasme, ir pats daugiau pasiekti, ir noriu dalintis savo sukauptą patirtimi ir žiniomis su kitais, kad lygiai pasiektų ir kad džiaugtųsi gyvenimu. Ir kuomet tas vadovas bus laimingas ir džiaugsis gyvenimu, jis turės daugiau laisvo laiko kaip pavyzdys, nes deleguos užduotis, jis nebus perdegęs, jis tada bus laimingesnis, jis grįš ir į namus, ar pas savo artimus, ar pas draugus. Ir jisai tą irgi spinduliuos. Gyvens gyvenimą. Gyvens gyvenimą. Ir komandoje jisai tą spinduliuos. Ir komandos nariai grįžę namo irgi tą patį spinduliuos savo artimiesiems. Ir tada eina ta piramidė, skleidžiasi. Ir tas džiaugsmingesnis, gražesnis, lengvesnis gyvenimas, o ne tik, kad atėjau darbą, man liepia bosas padaryti, nuo jau algos nekelsiu. Taigi nėra vergvalystės dabar. Mes esam laisvi žmonės ir renkamės, kur dirbti. Tai man apie tai, kad padėti vadovam, žmonėm, ta prasme, gyventi laimingesnį gyvenimą, taip, tikrai nebus visą laiką viskas rožiam klota. Oi, patikėk, ir man ir dabar būna, ta prasme, upside down, kai manęs klausia paskutinius pusę metų, kaip gyveni, sakau, kaip amerikietiškais kalneliais varau. Sako, ta prasme, sakau, varau į viršų, kas kai kalų žemyn, ta prasme, galvoju, kam čia taip reikėjo. Todėl geriau, sakau, mažesniais stepsais, bet tvirtais kopti į viršų, nei kad greitai užkilti, tada labai greitai kristi žemyn, nes tada skauda. Tai va, vienose situacijose, srityse gyvenime sekas geriau, kitose blogiau, bet vėlgi tas, ta prasme, irgi vyksta, kaip sakau, evoliucija. Mokymasis, tai tikrai negaliu sakyti, kad aš, žinai, nušvitęs ir čia jau viskas, ne, bet, taip ir gyvena.
Ne, jo, tas žinai, ir man smagu matyti, va, kai klientuose tas pokyčius. Nu, dabar čia antradienį turėjau nemokamą webinarą apie laiko planavimą, energijos valdymą. Ta prasme, kaifavau aš tenais. Aš po jo, ta prasme, belenkaip ir laimingas buvau, džiaugiausi, kad žmonės irgi atliepia, ta prasme... Čia kur minėjai, kad, tasme, kur grinai pajautai, kad labiausiai nori grupinius mokymus vesti. Taip. Jo, kad su žmonių grupe, ta prasme, ir padėti žmonėms suprasti, tas labai faina. Ir man, pažiūrėjau, aš suprantu ir savo mano darbe, man fainiausia yra spręsti iššūkius, kažkokius klausimus. Ir galbūt, žinai, tas kaip man vienas irgi mentorius pasakė, sako, tu žinai, esi vizionierius. Ir sako, tu esi iš tų žmonių, kur kitam žmogui, ta prasme, yra klausimas, kažkoks problema, ir kitas žmogus stovės, ką daryti, o tu stovės, ta prasme, taigi čia va, 1, 2, viskas, ta prasme, aišku. Ne, sakau, čia ne apie mane. Kai pradėjau stebėti, rimtai žiūriu, ta prasme, kolegos kažką čia, kaip čia, stoviu galvoja, ir aš, ta prasme, stengiuosi, žinai, kad jie augtų, tai nepasakyti visko. Stoviu, stebiu juos 10 minučių, 15. Ta prasme, jūs rimtai nežinot? Taigi čia, taip. Tai čia reikia momentais dar padirbti su savim, kad, nepasakyti, žinai, ant lėkštutės visko. Bet jo, tas yra ir tas... Čia tarp kitko menas, gebėti mokiniams duoti atsakymą, neduodant atsakymo. Kaip tai iškomunikuoti, tai jo, aš susidūręs su to klausimu, anksčiau labai turėjau tą tokį kantrybės trūkumą, jeigu matau, kad aš žinau atsakymą, o žmogus nežino, kad ir komandoje ar klientų tarpe, tai aš būdavo tiesiog jį pateikdavau, žinai, ir nėra sveikas dalykas. Neskatina struktūrinio mąstymo, neskatina problemų sprendimo mąstymo. Taip, neskatina aplamai tos žmogaus evoliucijos. Tai žinai, man kažkada irgi ateina vienas kolega, sako, paklausi ten kažką, aš sakau, o kaip tu manai, kad reikėtų daryti? Žinai, sako, užknisai su savo tais klausimais, gali pasakyti, ką reikia daryti ar ne? Ne, sakau. Kodėl? Todėl, kad sakau, jeigu aš pasakysiu, tai tu neauksi. Gerai. Tai pradėjau. Bet priėmė. Taip, priėmė. Čia svarbiausia. Jo, bet toks jau atrodo net supykęs. Kiek gali, sako, tais klausimais užknisai? Nu, ką darys, sakau, aš čia esu toks smalsus žmogus ir dažnai man sako, žinai, kad kai kurie labai giliai krapštai. Nu ką, žinau, sakau, aš tikrai niekur neplanuoju, nenoriu ten krapštyti kažko, bet man tiesiog matyti taip gaunasi. Nes mano tas smalsumas veda dar irgi prie to, o kaip, o ką darytum, o kas įtakoja. Nu ir tas gaunasi, kad kitam galbūt, žinai, žmogui atrodo, kad aš čia noriu kažką jį transformuoti, man būna tiesiog tas smalsumas. Gal man dėl to tas ir coachingas ir labai rezonuoja, nes klausimus reikia uždavinėti, o ne žmogui patarinėti. Bet čia toks, žinai, įdomus dalykas yra, nes aš, pavyzdžiui, esu sulaukęs tos frazės, kai sako, kam tu tie gilinės? Bet jeigu tu nesigilini, tai čia kaip Karlo Jungo paaiškinimas, agentinė būsena. Ta prasme, tai yra tu nesąmoningai operuoji, tavo sprendimai yra nesąmoningi, tu nesupranti jų kilmės, tu reaktyvus esi vietoj to, kad tu atsakytum, rinktumeis tos savo tos, žinai, atsakus į išorinius ar vidinius dirgiklius. O jeigu tu nesigilini, tai tas, o pyktis, kad susierzinimo, žinai, ko tu čia gilinės, tai normalu, egzistencinius klausimus ar egzistencinės struktūros, čia, žinai, kaip pastato atraminės judint. Bet jeigu žmogus, žinai, nepripratęs, tai aš priimu ir jo tą tokį, žinai, susierzinimą, bet kai dabar suprantu, kad tai yra apie tą žmogų, ne apie mane, tai man yra okei. Gerai, aš jam galiu atliepti, bet kokią 10 metų gal man tai būtų pasakę, aš tą būčiau susinervinęs, kas tau dabar nepatinka, ko čia dabar nori.
Nes aš tada nesupratau dar to, ką aš dabar suprantu. Tai jo, ir kiekvienas mes esam kitokie, bet kaip ir minėjau, kad priimt vieniem kitus tokie, kokie esame. Nesistengiant, žinai, ten kažkur tai, kad čia vat, jisai bus, ar ten jinai turi būti tokie. Čia, žinai, galima nueiti ir paskui giliau dar ir apie tos pačius santykius, kaip žmonės, ta prasme, bendrauja su tais pačiais lūkesčiais. Nu, tai, bet esmė pačiam darbe irgi pažint žmogų kaip žmogų. Ir tikrai nesakau, kad nereikalingi KPIs. Ne, jų reikia, kad matytumėm, sektumėm, bet pirmiausia, man ir noris, atrodo tas, kad daugiau vadovų priimtų pirmiausiai save kaip žmonės ir savo komandos narius žiūrėtų juos kaip į žmonės, o ne tai kaip į darbo priemonės. Nes, nu tikrai, aš ta prasme savo kailiu mačiau, kai mano komandai, kai pradėjau padariau pokytį ir bendraujam kaip kolega su kolega, nu tik tai aišku, reikia karts nuo karto priminti, kad mes turime skirtingas atsakomybių ribas, nu aš nesu ten draugelis ir mes nesam ten kažkokia... Darbas yra darbas, verslas yra verslas. Taip, turim pasiekti ten rezultatų ir panašiai, bet iš to žmogiškosios pusės, tai ir žmonės, ta prasme, stengiasi ir dėl tos pačios įmonės, ir dėl to paties vadovų, kad kartu kaip komanda sukurtų tą pridėtinę vertę įmonei. O matau, ta prasme, aš esu tikrai ir vadovų tokių, kur gal sakyčiau, neturiu pavyzdžių, kokių vadovų nenoriu būti. Manau. Jo, galbūt, žinai, dabar tokia mintis, kad nelabai turėjau tokių vadovų kaip pavyzdžių, koks turi būti geras vadovas, bet per savo patirtį turėjau labai daug vadovų blogų pavyzdžių. Ir supratau, kokiu vadovu aš nenoriu būti. Ten, žinai, kad rėkt ant kolektyvo, ten su kumščiu per stalą daužyt, ar ten, žinai, ateit, kas aš čia bosas, jūs čia niekas, nu tokių. Jeigu kas nors iš buvusių Leonardo vadovų žiūri, labai asmeniškai nepriimkite. Aš vardais nevardinsiu. Linkėjimai jums. Linkėjimai. Bet aš esu jums be galo dėkingas, nes jeigu ne jūs čia nesidėčiau šiandien ir nebūčiau toks, koks esu. Tai... Tarp kitko, priešingas pavyzdys yra labai geras atspirties taškas. Nes kai tu pamatai, na čia kaip, žinai, kaip negatyvus suinkaravimas, ne? Esmė, kai tu pamatai, konkrečiai kokio varianto tu nenori, ir kai tu atseki žingsnius, kokie veda link to varianto, tada tu sakai, okei, aš čia neįsiu, šito aš nedarysiu. Taip, tai va ir yra tas, žinai, tas irgi, kaip sakoma, žmonės ar situacijos, kas buvo blogai, ar ten kažkokiu tai skausmingų situacijų, dar kažkas, o tai tas mus ir ugdo. Nei aš, nei vienas iš mūsų, ta prasme, neaugam būdami saugioje aplinkoje, būdami komfortą, tai būdami savo burbule. Mes augam per nepatogumą, augam per kažkokius tai challenge'us. Ir žinai, kaip anksčiau būdavo, kažkada įvardindavau kažkoks tai challenge'as ar iššūkis darbe ir asmeniniam gyvenimą, o čia problema. Ne. Dabar jau kokie 6 metai turbūt įvardinu, tai yra iššūkis, kurį aš priimu ir aš ieškau būdų, kaip tai išspręsti. Tai nėra problema, tai yra dar vienas iššūkis, kuris mane ugdo kaip asmenybė. Ar turim komandą iššūkį, tai mes augam kaip komanda, evoliucionuojam. Man labai gerai patiko tokio irgi coachingo specialisto Pauliaus Ratė įvardinimas evoliucija. Aš vis dabar labai mėgstu vadinti tą evoliuciją. Augimas toks, man atrodo, kažkaip, žinai, kaip ir nuo valkiotas, bet ta evoliucija, tai mes kaip ir žmogus evoliucionavom ten iš beždžionės ar iš ko imkim į tokius, kokie esam, tai man tas ir yra evoliucija labai gražiai skamba. Ir žinai, pavyzdžiui, prie evoliucijos aspekto, ne, manau, kad dar gal būtų priderama įvertinti ir tokius tam tikrus, vidinius išorinius faktorius, kas liečia už vadovo ribų. Tai,
vadovas ne visais atvejais yra verslo savininkas, ne? Labai dažnai, ypatingai dideliuose kompanijose, išsivyščiusiuose kompanijose vadovas atlieka vykdomąją kažkokią tais funkciją, kuri prižiūri, užtikrina, kad strateginiai tikslai būtų įgyvendinti ar kažkas veiktų. Ne? Bet kultūra labai dažnai kyla iš tų akcininkų, iš kompanijos savininkų, kurie ateina pas tą vadovą ne su tikslu, kad, sakykime, žmonėms būtų ypatingai, kad jis pažintų tos žmonės, kad jie augtų, evoliucionuotų tą kompaniją, o ateina su skaičiais, su konkrečiais reikalavimais, kurie kartais nėra apie linkstantys link žmogaus psichologijos, jo tobulėjimo asmeninio ar kažko. Ir pavyzdžiui, kaip pats anksčiau coaching'e dirbau, aš pamačiau labai tokį paprastą, bet, sakyčiau, subtiliai įdomų paradoksą, kad tie verslo savininkai, kurie nedaro asmeninio vidinio darbo su savimi, kurie, per įpročius, per išorinės disciplinas tobulėja, bet nelenda į save, jų kompanijose, jie neskatina tos veiklos, kur dirbti su žmonėmis. Jie mato profesinį tobulėjimą kaip pagrindinį. O asmeninis tobulėjimas tampa, net nesakyčiau, kad antrinis. Jis sako, kam, tai jo gyvenimas, prie ko čia tai. Bet jo to žmogaus gyvenimas, vadovo, darbuotojų, nesvarbu kokioj grandy tavo kompanijoj, jų asmeninis gyvenimas vienaip ar kitaip tiesiogiai įtakoja tai, kaip jisai dirba savo darbą. Taip, kaip jisai pasirodo, taip, kaip jis reaguoja į pokalbius. Tai va čia, manau, kad dar galbūt iš tikrųjų būtų verta paliesti tavo drąsą, nes be drąsos vadovas, jis nepakeis kompanijos. Matai, kompanijoje gali būti užsistovėjusi standartai. Gali būti tie, sakykim, kaip tu pateikiai pavyzdį, vadovai, kuriais tu nenorėtum būti. Ir ką tie vadovai kuria? Tie vadovai ir kuria sąlygas tų žmonių gyvenimus, kad jie parėję namo, būna pikti. Ir tai negalim kaltinti tų vadovų, kad jie parėjo namo pikti. Tai yra tuose žmonėse, bet vadinasi, jie neskatina, neaugina tos geresnės versijos, nekuria tos evoliucijos savo aplinkoje. Jie tik tai stimuliuoja tuos jau užsisenėjusius modelius, kur žmogui ir taip jau skauda. Ir tas drąsos poreikis vadovui, tie ženklai, tie įpročiai, tie veikimo modeliai, kuriuos tu rodai, ir parodo, kad vadovas gali nueiti ir pas akcininkus, jisai gali nueiti ir pas kažką, kam jisai atsako, ir gali pasakyti, žiūrėk, mums reikia esminės pertvarkos kultūroje. Mums reikia naujų įrankių, mums reikia naujos komunikacijos su žmonėmis, mes robotai. Taip. Ir, atlipiant apie save patį, tikrai man būdavo momentų, kuomet kalbėti su aukštesnio lygio vadovu būdavo baisu. Ar nueiti pas kliento, kažkokį tai generalinį direktorių ar įmonės savininką. Baisu. Ir kai man vienas mentorius ir paklausė, o tai ką, jie ne žmonės? Jie kažkokie kitokie nei tu? Jeigu nuimta prasme jų visus tos antpečius, taigi jie yra žmonės. Lygiai taip pat kaip ir aš. Ir aš kada pradėjau galvoti, kad taip, taigi jie žmonės. Ir jie neteis nei kasmą. Taip, gal pasakys ne, ar nesutiks su kažkuo. Tai gal ir įkas kažkaip, žinai, bet... Gal kažkaip, bet prasme, kas? Tai viskas išgyvenama, tai žinai, tas... Valdomos situacijos ir panašiai. Taip, o kaip ir sakai apie to, žinai, vadovus, kurie eina per tą griežtumą ir tik tai žiūri, kaip kalbėjom, apie tos tik KPIs, nežiūri tą žmogiškumą. Tai manau, mano asmeninė nuomonė, jie stabdo tos pačios įmonės evoliuciją, 100%. Augimą. Nes mano suvokimu ir mano supratimu, žmogus, kuomet į darbą eina su meile ir su džiaugsmu ir noru dirbti, jis padaro daug greičiau darbą, daug kokybiškiau darbą ir jis, ta prasme, daug daugiau padaro. Nei kad žmogus, kuris eina į darbą
ir kuriam reikia stovėti su bizūnu už nugaros. Žinai, gal šypsaus, nes pagalvoju apie tai, kad šitie vadovai, apie kuriuos mes kalbame, ne, jie greičiausiai su Gen Z nedirba, su ta jaunesnėja karta, kur, tikrai žmonės turi nenormaliai didelius emocinius poreikius, jautrumą. Ir, tokia karta, žmonės ženkliai jautresni tapo, jie reaktyvesni ir iš kitos pusės dar ir jie yra atsakingi už tai, kad mūsų standartai kyla, kas yra žmogiška, kas yra teisinga, kas yra moralu, nemoralu. O, pavyzdžiui, 30 plus karta, jie labiau buvo linkę susitaikyti su tam tikrom sąlygom. Didelė dalis, prisitaikyti, adaptuotis prie aplinkos ir siekti tų savo aukštumų, einant pasroviui. O dabar kaip tik mums tas yra reikalingas renesanso amžius, toks juokas paėmė, galvoju, tie, kurie dar valdo tais senais modeliais, matyt, turbūt artimoje aplinkoje neteko dirbti su Gen Z karta, kuri iš tikrųjų, ir aš kadangi užsienio rinkoje aktyviai ir dalyvauju ir domiuosi, tai čia, mėmas. Tikrai. Ne, bet yra tų, ta prasme, tu pasakai 30 plus ir... Okay. Bet čia yra tas dalykas, aš 96 gimiau, 29 metai. Ja? Ir mūsų kartos, kaip ir šiandien kalbėjom, baby boomeriai, tiem, kuriem yra 50 plus, ne? Tai jie yra didžiausi turto laikytojai pasaulyje. Jie buvo industrinio amžiaus, ta prasme, pradininkai ir taip toliau, sakykime taip, ne? Ir tai jie išmoko viską labai mechaniniu būdu valdyti. Reiškia, yra konkreti struktūra, yra konkretus KPI-ai, taip verslas ir veikia. Tačiau ta visa evoliucija ir tada antroji karta, kurie atėjo pas baby boomerius, jiems teko dylinti su tais vyresniais žmonėmis. Ir aš kai augau, pavyzdžiui, savo paauglystės periode, pas mane buvo tų žmonių vyresnių visada, kuriam buvo 40 plus ir panašiai. Ir aš visą laiką tos kartos, to prieskonio aš patyriau. Ir mane ir susifrašau, ir, pavyzdžiui, muziką klausau vyresnių žmonių, tokie yra tie paternai, ne? Tai tas ant to punkto labai jaučiu skirtumą. O tie, kurie buvo šiek tiek nutolę nuo vyresnių, jų tikrai yra labai nemažas kiekis pasyvesnių žmonių, kurie eina pasroviui su karjera, pasroviui. Ir visas šitas dabar pokytis, kur pasaulyje pradėjo vykti, ypatingai čia pandemijos metu, kai užsidarė ir viskas žmonės izoliavosi, ir prasidėjo, nebėra kur bėgti, kiek tu pribėgsi ten tą Netflixą ir tos socialinius tinklus, vis tiek teko atsisukti save. Ir prasidėjo bumas, coachingo industrija, konsultantai, visi skaitmeniniai produktai ir panašiai, žmonės pradėjo ieškoti turinio kūrimo formatų, savęs realizavimo. Tai tas, manau, ir vadovo kelyje apskritai yra vienas svarbiausių dalykų, kuriuos tu kaip įvardinai, dirbant su žmonėmis, kaip papasakoji apie tą aplinką, žmonių, kur tarpusai nebendrauti, dirbdavo, atėjo atlikti savo darbą. Bet jų yra ir skirtingų amžių, skirtingų pomėgių, skirtingų požiūrių, skirtingų tikėjimų. Ir kai žmonės pradeda tarpusavyje harmoningai bendrauti, kai tinkamas vadovas sukuria tą kultūrą, kompanija žydi visom įmanomom prasmėm. Tikrai taip, tai tas ir yra, kad vadovas, kaip sakau, ir turi kurti strategiją, viziją, ar sistemą, kaip dirba, jis ir turi suprasti kiekvieną iš kolektyvų, rasti priėjimą prie kiekvieno žmogaus iš kolektyvų. Vienam ten galbūt reikia jį paglausti, kitą pagirti, kitam visi yra skirtingi. Taip. Ir tuo savo pavyzdžiu turi rodyti geranoriškai, kaip kurti tą santykį per žmogiškumą. O kaip tu sakai, yra ta baby boomerių karta, aš ten jau irgi esu iš kartos, kam virš 40. Tai tas, yra, kad aš, ir ta prasme, mano kartos didžioji dauguma buvom ir auklėjami, ypač vaikinai, vyrai, kad tikras vyras neverkia. Verkia tai moteris. Tai moteris verkia bobos.
turi psichologinių problemų, tai tu nedirb darbo, pasim daugiau. Taip, grinai, ta prasme, va, tas ir yra. Ir aš žinau, kad aš, kaip minėjau pradžioj, kad jaučiau, kad kažkas viduje kitaip nori padėti žmonėm ar suprast, ir aš save uždariau, nes būčiau nepriimtas. Ir daug tokių žmonių ir yra iš tos kartos. Visą laiką buvo, kad reikėjo to emocinio ryšio, emocionalumo ir suprasti save, bet kas lengviausiai buvo pasimti vodkės butelį, prigert ir tą momentui pasimiršti. Ar paskui prasidėjo narkotikai, tai čia pabėgimas geriausias yra. Nu, čia. Tai apie ką yra ir dėl ko žmonės tai daro, nes tai bėga nuo savęs, nuo savo vidinio aš. Nes taip yra lengviausias kelias, nei kad dirbt su savim. Ir aš galvodavau, kad čia pas mus, kaip Lietuvoje, ar ten postsovietinėse valstybėse, kad čia tas kalimas buvo, kad tu vyras, tai tikrai vyrai neverkia, verkia tik bobos. Bet ta prasme, aš gilinausi tai labiau ir ta prasme mačiau, kad visam pasauliu taip yra. Ir net ir dabar šiais laikais yra, kad, darželiai vaikai irgi tą patį daro. Ir paskui žmonės to pasakoj atsiduria įkalinimo įstaigos ar panašiai. Tai dėl to, man atrodo, ir norisi tos, vadinkim, šviesos įnešti, atsisukti į save, nurodyti per savo asmeninį pavyzdį. Tikrai žinau, kad ne visiems patinka ar faina, ką aš dalinuosi ir apie ką aš kalbu. Ir toj pačioj socialinėje erdvėje sulaukiu visokių replikų. Bet aš suprantu, kad tai yra apie to žmonės, ne apie mane. Ir man tai jokingiausia, kai dabar yra tų, kai vadiname, laido riteriai. Sėdi, ta prasme, anketoje užsidėję nuotrauką ten kokio šuniuko ar ten robotuko, nikneimas ten koksai barbosikas. Dabar su tais anonimais tai. Jo, ir paskui komentuojant, ta prasme, drąsus, tai jeigu tu nori to teik, man pasakyk tiesiai, šviesiai akis, man nepatinka, tu darai ten tą ir tą. Okei, tai viskas už to, okei. Aš nesu panda, ten kažkoksai cukrinis žmogeliukas, kuris visiems patiktų ir būtų fainas, ten pliušinis meškiukas. Didžiąją dalį gyvenimo, ta prasme, taip, norėjau visiems patikti, visiems įtikti, gal sakyčiau, kad nebūčiau atstumtas. Nes čia vėlgi, kaip yra ta didžiausia žmonių baimė būti atstumtam. Tai čia ne tik pas mane, bet čia realiai pas visus, tiek tam pačiam vadovo darbe. Kodėl daug vadovų būna, jaučiasi vieniši ar atstumti ir pradeda ieškoti, vėlgi, kaip sakau, alkoholyje ar dar kažkur tai paguodos, nes patys atsiribojo nuo komandos, nes tas įsivaizdavimas, kad aš kaip vadovas esu čia, o jūs čia. Ir mes negalim atsidurti čia per vidurį. Baisus sailo vadinamas. Taip, ir tada užsidaro kažkur tai kabinete, aš esu čia ir esu nepasiekiamas, šaltas, bejausmės ir visa kita, o viduje, ta prasme, vyksta ten chaosas ir dar visokie velniai. Ir jis yra gesinamas, kontroliuojamas. Taip. Su įvairiais įrankiais, sakykime. Taip. Ir o kam to reikia? Mes taip esame, aišku, didžioji dauguma įpratę. Arba, kaip tu man sakai, tas plaukimas pasroviui. Bet, apie ką mes ir daliname, tas, kad suprasti vėl tas pats darbas su savim, priėmimas, tas pats emocinis, dvasinis intelektas. Tai, apie tai. Bet čia mes dabar vis kalbam tik apie mane, man tai smalsu, o dėl ko tu pradėjai irgi šitą visą bendruomenę, visą šitą indigopreneur judėjimą? Žinai, aš jeigu taip atsukant grinai plokštelę, kodėl būtent indigopreneur, tai, pirmiausia, tai čia buvo įkūrėjas.lt. Aš pradėjau tai realiai dėl Lietuvos. Rimtai. Aš 12 metų gyvenau praktiškai Anglijoje, ir Ukrainoje, Odesoj, bet didžiąją dalį laiko pragyvenau Anglijoje. Ir
gruodžio 17-18 dieną aš su žmona priėjau prie tokio sprendimo, kad mes važiuojam į Lietuvą pagyventi pusmečiui. Pradžioj buvo sprendimas pusmečiui, paskui kažkaip tokie sakom, tai kaip čia pusmečiui, kad mes birželio mėnesį išvažiuosim iš Lietuvos nuo vasaros, čia jau visiškai vos nenuodėmės, sakyčiau, būtų tokie lietuviškai, Lietuvos vasara, taigi, kad ten viški ir lietaus pabūtų, vis tiek Lietuvos vasara, taigi tiek metų nebūta, negyventa, žinai. Ir sūnus mano, ir prosenelė turi čia, ir mučiutės turi, žinai, tas toks, vis tiek to norisi, o to biškai gal labiau prie tų žemiškų, tokių jau, kaip sakyt, protėvinių dalykų patraukia. Ir suvokiu, matai, kadangi didžiąją laiko dalį skiriu savo veikloms online, ir sporto ložės projektą, žinai, mes tą akademiją ir tą licenciją formuojam, kad jinai, būtų prieinama, anglakalbė industrijai, viskas pas mane vyksta internetu, žinai, aš taip ir susikūriau, aš galėčiau keliauti, nes aš turiu tą norą keliauti po pasaulį, pamatyti pasaulį su šeima. Ir kažkaip tais, žinai, sižiūrėjau, važiuosiu dabar būti į Lietuvą pusę metų ar 9 mėnesius ir galvoju, ką aš taip online sėdėsiu? Kažkaip ne taip, žinai. Plius, ir sava kalba ir tikrai visiškai nutolęs nuo rinkos buvau, man pasako kažkas vardą, pavardę ar kompaniją, nežinau, kaip tu sako, nežinau, sakau. Ir tikrai, atrodo, žinai, tas visas nesidomės susikaupė, tai tikrai kaip šitas, kaip kokių 5 metų vaikas, žinai, o kas čia, žinai. Ir pasidariau iki gajų. Tasme, kur aš stiprus, ką aš nuveikiau. Kur pas mane yra tas sėkmės koeficientas, žinai, kur aš tikrai jaučiausi, kur aš jaučiau, kad aš myliu tai, ką darau. Ir buvo tas sporto ložės projektas, ir iki sporto ložės projekto dirbau su tokio kultūristų bendruomenė, čia buvo mano pradžia, kai aš papildais pradėjau prekiauti. Ir tas, bendruomenė, renginiai, gerai, nuo 22 metų su verslais dirbam, mes su smulkiais, padėdami jiems, kai mes susitvarkyti, žinai, priimti ant komercinius strateginius sprendimus, marketinginius sprendimus. Aš tos galvoju, kodėl nepadaryti founderių bendruomenės. Ir, žinai, už to giliau stovėjo dar kai kas. Aš visą laiką žinau tokį labai paprastą dalyką, kad norint gyvenime kurti geresnį pasaulį, nes čia ne apie tai, kad keisti pasaulį. Aš nelabai žiūriu tai kaip į pasaulio keitimą, aš labiau žiūriu tai, kad mes esame tiesiog dalis tos evoliucijos, kur pasaulis pats gerėja ir kiekvienas iš mūsų mes esame pasaulio įrankis. Ir mano suvokimu buvo tai, kad tam, kad tas poveikis būtų realus, tu tą poveikį gausi eiti ir daryti ten, kur yra žmonės, kurie tą poveikį kuria. Ir tai yra kas? Tai yra korporacijos, tai yra vadovai, tai yra lyderiai, tai yra būtent tie raktiniai, kaip iš anglų kalbos, key people, raktiniai žmonės, kurie būtent turi tos raktus nuo tų visų durų, kurios ir įtakoja pasaulio tėkmės. Ir, taip ir gavos tas susidėlioja, žinai, kad, kūrėm įkūrėjų judėjimą. Ir ne šiaip įkūrėjų judėjimą, o sąmoningų įkūrėjų judėjimą. Žmonių, kurie neina šiaip čia, žinai, užsidirbsim pinigų, padarysim, žinai, čia parduosim porą bačkų viskio ir bus gerai. Yra, kur žmonės supranta, kodėl jie daro tą, ką daro, ir jie supranta, kokius pėdsakus tai palieka. Kur yra absoliuti atsakomybė, kiekvienas vienas prieš kitą. Ir pataigi juk ir bendruomenė yra, ne? Ir, bet čia, žinai, aš tokį noriu pasidalinti gal labai nepopuliarų atsakymą, kodėl aš iš viso pradėjau tai daryti. Apskritai visą savo kelionę. Ir, žinai, pas mane tų įvardinimų, ko aš norėjau, tai visą laiką rasdavau gerų žodžius, ko aš norėjau. Bet iš tikrųjų yra ir tų dalykų, kurių aš net viešai esu gal postuose parašęs, bet tokie video, kad aš būčiau pasidalinęs dar čia bus ekskliuzyvas. Matai, kai aš vaikystėje ganėtinai anksti, aš buvau, pastatytas prieš faktą, kad pasaulyje yra daug blogų žmonių. Ir jie daro vieni kitiem blogus dalykus. Kadangi mano tėvas buvo įkalinimo įstaigoje, visą laiką turėjo po ranką ragelį, visą laiką aktyviai bendravo su mama ir tie pokalbiai vyko prie manęs. Ir tie pokalbiai vyko ganėtinai taip, su detalėmis. Žinai, aš jau 4 metų atsimenu, kad aš žinojau, kas yra toks duchas,
Kaip su juo elgiamasi, kas toks gaidys, kaip užsitarnauja, tokius dalykus. Ir žinai, kai tu žinai, kad tavo tėvas yra, kažkoks ten bachūras, kažkas tokio, ne? Ir tuo pačiu metu jo šalia nėra, tai tavo, kaip vaikui, nervų sistemai yra tokie du savotiški signalai. Pavojaus dafiga, yra kažkoks gelbėtojas, tėvas, kurį tu matai kaip šventės, ir ta nežinomybė, ar tu iš tikrųjų saugus. Ir mane pradėjo formuotis jausmas, kad aš esu pažeidžiamas. Ir aš, žinai, tik po N metų supratau, kas vyko. Bet tuo metu tiesiog formavosi mažas čvelis, kuris, žinai, lakstė po kiemą, lakstė mokykloje, lakstė rajone, kaip sakyta, jo darė dalykus. Ir, ten nesiveliant į kitus įvykius labai per daug, pas mane susiformavo pažeidžiamumo jausmas. Ir aš kaip išėjau į kiemą, sakykime taip, aš gana anksti jau tam kiemę, pradėjau, ten, žinai, prie namų, ten dalyvauti, taip toliau. Aš ten 4 metų jau eidavau vienas į tą kiemą, gal net anksčiau mane išleisdavo prie namų, žinai. Ir gyvenom, Lentvaris, bendrabučiai, žinai, aplinkui, tas rajonas, kas žino Lentvarį, tai tiesiog komentuoti nereikės. Ir gavus tos, aš pradėjau gauti malkų. Ir paradoksas, žinai, jautiesi pažeidžiamas, tuo pačiu ir galingas jautiesi, nes, yra kažkoks tėtis ten, ne, bet tai tuo pačiu yra žinojimas, ką tas tėtis ten sėdi, žinai, taip. Ir aišku, ten, žinai, draugai, visa kita, ten kentai, bet ne tame esmė buvo. Aš to nejaučiau fiziškai. Tik teorijos. Ir kai mane pradėjo kieme skriausti, pas mane susiformavo toks mąstymo modelis, aš atsimenu, gal 6 ar 7 metų aš pažadėjau savo, kad aš jūs visus apyzdinsiu. Ta prasme, kad aš jums visiems pakrausiu malkų. Kad aš atstovėsiu savo. Ir kai aš nuėjau pradinę klasę, pas mane, gal mano pusbrolis, Deimantas toks, žiūrėk, mes su juo tiek esam viens kitam pakrojo malkų, tas su pusbroliu. Tiesiog, žinai, dominavimas turbūt, klasės viena prieš kitą, D ir B klasės. Ir aš tiesiog pradėjau muštis už save. Ir pas mane susiformavo baudėjo identitetas. Aš netgi vienu momentu buvau pradėjęs skriausti silpnesnius. Kas tikrai buvo ne mano natūra. Bet ką supratau, kad aš bandžiau kompensuoti tą visą mažumą dėl visų tų įvykių, kurie įvyko per tą gyvenimo laikotarpį, bandžiau kompensuoti tą jausmą, kad aš esu pakankamai didelis, nes vyresni už mane ateidavo manęs. Ir tas dalykas ilgą laiką formavosi ir paskui įsivėliau, žinai, ir nusikalstamas veiklas, ir plėšimai, ir smurtiniai, ir tie dalykai tiesiog kūrė tą, kaip ir įvardinai, tu puikiai labai fasadą, kad aš, kurdamas aplinkui save pavojingą aplinką, aš būsiu saugus. Nes jausmas, kad aš esu pažeidžiamas, man buvo tolygus mirčiai. Ir tiek, ta prasme, tiek giliai, kad pas mane labai ankstyvam amžiui susiformavo agresija. Ir aš su tą agresiją tikrai turėjau didelių problemų. Ir iki auto įvykio, 2017 metais, man 21 buvo, aš tiesiog nevaldydavau to. Manyje paliesdavo tam tikras manęs dalis ir aš siekdavau padaryti viską, kad aš to jausmo nepajaučiau. Ir taip aš pradėjau kurti savo aplinką. Aš nuo paauglystės burdavau draugus į plotus. Kas mane pažinojo, vis laik žinojo, kad pagauni mintį. Pagaunu ir linksiu dėl to, kad pas mane buvo lygiai tas pats. Taip. Čia truputį dažnai toks flashbackas. Prieš porą mėnesių turėjau su draugais, organizavau pirtį. Su pirtininku atvažiuojam tą pirtį, išlipu iš mašinos. Eina tas pirtininkas, žiūri mane. Čia tu? Jo, sakau, aš žiūriu, o čia tu? Aha. Tai tas pirtininkas yra mano kiemo draugas, kurio aš nemačiau 30 metų. Ir mes susitikom. Ir sėdim su juo kalbam.
Blemba, atsimenu, sako, kokius plotus darydavom pas tave namuose. Už tai man tas flashbackas, žinai, ta prasme, plotai, tūsai. Bet čia vadovo gyslelė, organizavimas. Taip. Ta prasme, visą laiką, aš kai gyvenau UK, būdavo grįžtų į Lietuvą, aš suburiu visą hebrą, kuri gyvena Kaune, grįžęs iš UK, nes jie taip nesustinka. Ta prasme, sakau, kas jums negerai? Tai va, būna. Jo, čia reikia tos gyslelės ir aš manau, žinai, čia vat, mano atveju tai, galbūt ir tau čia refleksija, žinai, ar galbūt tiesiog kažkoks priedas prie, sakykime, prie pamastymų. Man tai buvo aplinkos plėtimas, nes pažinčių kūrimas, artimo rato formavimas man buvo tolygus saugumui. Reiškiasi, jeigu tu vienas, kažkas su tuo yra negerai. Mes tame, tokie bent jau kaip žmonės, kaip aš save įvardinu, ne? Mes, kol mes neįsisprendžiam tų žaizdų, mes vieni būdami su savimi nesijaučiam gerai, mums reikia kažko iš išorės. Ir tarp kitko ekstrovertų, principas yra labai panašus, jie pastoviai eina, juda, judesys, veiksmas ir labai didelė problema atsiduria, kai reikia būti su savim, kai reikia pabūti toj vienatvėj vadinamoj. Na ir, žinai, paauglystėje pradėjo lysti tokie pas mane gelbėtojo modeliai. Aš pradėjau formuoti tam tikrus elgesio modelius, kur aš, sakykime, tokio samuraiško identiteto pradėjau traukti prie savęs. Pradėjau atgailauti už savo padarytus darbus, šiek tiek silpnesniem negu aš, ne? Ir tai buvo, vis tiek vaikystė, iki tos paauglystės vadinamus, bet mane tai kamavo. Ir aš pradėjau eiti link tos šiek tiek gal samuraiško, to patriotiško tokio, gal netgi sakyčiau šiek tiek akcento, nes kažkur reikėjo realizuoti tą gelbėtojo archetipą, žinai, jau, kuris formavosi. Ir tik tais po tiek daugybės metų supratau, kad tiesiog šokinėjau, keičiau kaukės tarp baudėjo ir gelbėtojo. Ir kai man suėjo 17 metų, išėjo mano tėvas iš įkalinimo įstaigos ir aš pasižiūrėjęs į jį, kai aš jį pasitikau iš Marijampolės pataisos, iš tą zoną berods dar ten buvo skaitęs. Aš pažiūrėjau jį, čia buvo sausio mėnesis, mes užėjome į Maksimą, jis įėjo į Maksimą ir sako, kokios ryškios spalvos. Ir aš taip jį pasižiūrėjau ir galvoju, the fuck. Ant kiek tas gyvenimas, pasiekmes, ant kiek žmogų nutolino nuo viso pasaulio, nuo šeimos, nematė nei kaip vaikai auga, nepalaikė savo, kaip norėtų, nesigavo jam palaikyti, būnant ten, gyvenant dvigubą gyvenimą, techniškai. Ir man tas labai stipriai smogė. Ir aš jau ir taip jau, žinai, į tą gelbėto archetipą įlipęs. Ir viskas, aš pradėjau degti norų pakeisti aplinką. Ir ten po kurio laiko padariau savo tą Lietuvoje paskutinį nusikalstamą veiksmą ir aš savo pasakiau, kad aš nebegaliu. Viskas, aš turiu keisti gyvenimą. Kitaip bus bata. Aš jaučiau lyg ženklą, kad viskas arba. Ir išvykau į Angliją. Atvykęs į Angliją, atsidūriau tokiam paradoksui, atvykau per agentūrą, likau be darbo, galų gale tėvas pasakė, kad arba randu būdą, kaip užsidirbti pinigų, arba einu į gatvę. Ir toks, žinai, ir man labai pasisekė, kad tuo metu mano buvusi tuo metu mergina, jinai mane palaikė. Jinai mane palaikė, jinai su savo mama man padėjo su nuoma, žinai, aš ten su ją kartu, jinai atvažiavo iš Lietuvos pas mane, nes, ten taip planavo. O man, aš pats senas, kaip aš maisto ant stalo neatnešu, apie ką čia galima kalbėti. Tai, žinai, nepasiskubinęs, man dar ten keli mėnesiai iki 18, ar porą mėnesių iki 18, pasikinkiau vežimėlius į parduotuvės. Koks man skirtumas, ne iš paprasto žmogaus, žinai. Aš to gyvenau tą Robino Hoodo ideologiją, ne iš paprasto žmogaus. Ir įsivaizduok, ir čia buvo ta diena, kai aš iš tikrųjų supratau,
kad aš ne to čia. Kad aš atėjau keistis, kad aš esu pasiryžęs keistis ir ne šiaip keistis, o keisti savo gyvenimą ir kurti iš to kažką daugiau. Per savo gimtadienį, tik su aš jau tą momentą planavau, per savo gimtadienį, aš tą pačią dieną nuėjau į Bišino agentūrą Bostone. Ir sekančią dieną aš jau stovėjau vištyno fabrike prie linijos. Ir tai buvo viena figeniausių akimirkų mano gyvenime. Žinai kodėl? Dėl to, kad aš savo pasakiau, kad aš galiu kitaip, kad aš noriu kitaip. Ir ant tos dienos taškiaus per darbus. Ir kažkaip 1,5 metų tai pasitaškiau. Bet turėjau vieną labai konkretų brožą. Aš visą laiką skaičiuodavau, kiek jie uždirba. Ir visą laiką bandydavau prieiti prie vadovybės, kad man duotų kažkokias kitas pareigas. Kad man duotų daugiau atsakomybės. Kad aš galėčiau ten mokytis. Nes, pavyzdžiui, vištienos fabrike, pastatė prie linijos ir viskas, mirtis alyvose. Tasme, su to peiliu atsistojęs, ten daužai tą vištą, tai kur, tai niekur, jį išnarintą riešą. Ir savaitinį atlyginimą. Žinai, ir aš labai greit supratau, kad ten, ne man tas dalykas. Bet aš, nebeturėjau jau net minčių sukti atgal ar ten kažkas tokio. Ir pasikeičiau darbą, išvykom į Londoną. Ir pas mane dar buvo tas toks labai didelis šuolis, kai patekau pas tokį lietuvių Latviją. Jisai vienu žodžiu dėžių spaustuvės gamyklos generalinis direktorius. Ir ten kažkaip per grupę aš pamačiau postą, kad ieško staklių operatoriaus. O 16 metų dar kitko dirbau šitom frezuotojų prie oro uosto. Per draugelį poliau, žinai, ten pasijais mane apsimokė ir aš jau turėjau tos biškį patirties tom staklių. Nes aš anksti pradėjau dirbti, žinai, ir mokyklą nustojau lankyti ganėtinai anksti. Ir va ten, kai papuoliau į tą kardono gamyklą, aš pamačiau, kad aš iš tikrųjų labai noriu augti, labai noriu kilti karjeros laiptais. Ir netgi susitaikiau su tuo, kad nes turėjau ideologiją, kad pradėti verslą reikia tau daug pinigų. Nors jau buvo ir internetas, žinai, bet Čia turbūt tas toksai didžiosios daugumos yra ta iliuzija, kad nori pradėti verslą, reikia turėti daug pinigų. Taip. Ir va tas periodas toje gamykloje man parodė, kad aš labai noriu, bet dar su tokiu vidu dirbau, mes kardonus tokius dėdavom, žinai, jis mane mokino ant staklių tuo pačiu metu ir mes paskui su juo tokius kardonų lakštus dėdavom, žinai, ir tas iš jų lankstydavo tenas dėžės. Ir mes su juo mes būtų sportininkai, žinai, ir mums toks azartas buvo, žinai, kaip padidindavo greitį, mes turėjom tokį sportinį interesą, mes tą darbą nežiūrėjom kaip į darbą, mes žiūrėjom kaip kažkokį tais laisvalaikio formatą. Ir paskui, sportas man visą gyvenimą, taipogi nuo 7 metų, kiek aš atsimenu, man ir tėvas ir laiškuose, ir skambučiuose visą laiką skatindavo discipliną, kad sportuočiau, prisitraukimai, atsispaudimai, žinai. Ir aš pradėjau sportuoti ir grįžau tada iš Londono į Bostoną ir įsidarbinau Amazono sandėly ir tuo pačiu metu nutariau, kad aš pasidarysiu MMA debiutą. Jo, ir turėjau savo MMA debiutą, mane iškirto pirmam raundą, taip kaip pridara, žinai. Ir aš pradėjau sportuoti sporto klube. Ir tame sporto klube mane pastebėjo anglai savininkai. Ir jie mane pasikvietė ir sako, Karoli, mes, žavimės, to, kaip tu sportuoji, tu, nuosekliai, tu kiekvieną dieną pasirodai, tu kiekvieną dieną dirbi sunkiai ir ką mes matom, kad tu būri aplinkui savo žmonės. O aš tiesiog natūraliai, bendraujantis, pasisveikini, ten kažko paklausia, žinai, pasidalini patarimų, įžvalgą, pats pasimokai. Man tai natūralu buvo, žinai, aš visą laiką, kadangi ypatingai augau prie vyresnių, visi draugai buvo vyresni, tai aš nuo mažumės išmokau, klausytis. Ir ne tiek, kad aš nelabai išskirtai tų autoritetų turėjau, žinai, pas mane tas autoriteto ideologija buvo biškį sulaužyta. Mano autoritetas buvo kažkas, kas čia bando prie manęs priminti. Ir man tas toks tipo, aš neturiu autoriteto, aš pats savo autoritetas. Ir galiu pasakyti, po šiai dieną aš neturiu autoriteto, aš pats savo autoritetas.
Aš turiu vienodą pagarbą visiems. Ar tu valytojas, ar tu vadovas, ar tu coacheris, ar tu prezidentas. Tu turi skirtingas pareigas. Tu turi skirtingas atsakomybės, tu nuėjai kitokį kelią, tu daugiau padarai, mažiau padarai, bet aš gerbiu žmogų. O pareigos, čia interesų klausimas labiau. Ir jie tie anglai man pasiūlė, sako, Karolis, sako, kokį išsilavinimą turėjau. Sakau, 12 šiaip netai pasibaigiau. Ir sako, norėtum sporto treneriu dirbti? Aišku, sakau, kad norėčiau. Jie man pasiūlė finansuoti mokymus. Ir per vieną akimirką aš pradėjau dirbti ant savęs. Išėjau tuo metu iš to sandėlio darbo. Su draugu važiavom tokį klubo vadovą paimti, jis mums pasiūlė barmeno darbą. Aš nice, bendraut su žmonėm, anglų kalbą pagerinti. Viskas, atsidūriau bare, naktiniuose klubuose, tuo pačiu metu dienomis sporto treneriu dirbau, pradėjau vesti grupinės klasės, turėjau savo 50 plus metų amžiaus grupę, 60 metų ten moteris buvo. Tai viena geriausia mano grupė. Jeigu taip, patys pozityviškiausi žmonės buvo, visi anglai. Ir aš uždirbau savo pirmą 1500 svarų per mėnesį. Ir man labai greit pradėjo eiti reikalai. Aš pradėjau, pritraukiau ten 6 klientus ir aš pradėjau paketus daryti. Ir man tie paketai, nice gavos. Ir viskas, susidėjo tie pinigai. Ir žiūriu taip. Ir aš tada pradėjau mąstyti. Kiek aš galiu per mėnesį uždirbti iš tų paketų. Aš ten paskaičiavau, kad ten jau maks gyvenant gyvenimą ir darant tos darbus, primečiau, kad aš ten 5000 į mėnesį pasidarysiu. Aš sakau, no way, tikrai ne. Reikia ieškoti sprendimų, reikia produktų. Reikia prekės kažkokios, ką aš galėčiau pardavinėti, seniem klientam, plėsti savo klientų ratą. Ko reikia visiems sportuoti? Papildų, tai pradėjau ieškoti papildų. Ir atsidūriau papildų versle. Susiradau tokį lietuvį Liną, kuris buvo tarp kitko, iš lietuvių pirmas žmogus, kuris man realiai atvėrė kažkokias duris. Aš pirmą pirkimą pasidariau, man atrodo, už 1000 svarų. Ir tarp kitko man sprogo tas papildų reikalas. Aš per grupės, aš identifikavau problemą dar tais metais, kai žmonės nepasitikėjo onlininiais mokėjimais vis dar. Buvo tokia, vis dar problema. Ir tai aš padariau taip, sakau, jums nereikia nieko man mokėti, kol aš jums netvežiau prekės. Aš jums atvešiu į namus prekę. Pasidariau maršrutą, kiek mes su mašina galim per vieną penktadienio, šeštadienio dieną apvažiuoti. Išsirinkau tos pirmus miestus aplinkui tą Bostoną ir sakau, aš jums atvešiu į namus, nereikia man nieko iš anksto mokėti, aš jums atvešiu į namus ir jūs vietoje gausit prekius, man vietoje ir sumokėsit. Ir kai uoga paėjo, nuo pačią pirmą savaitę, man atrodo, pardaviau už 750, tiesiog per Facebook grupės postų, neturėdamas jokios auditorijos, realiai. Tada nuvažiavau iš karto dasipirkti papildų. Antrą savaitę, man atrodo, aš už 1200 pardaviau kažkas tokio. Ir žmogus tiesiog pamatė, kad darau už pardavimus. Ir jisai mane suinvestavo, jis man davė, man atrodo, stoko tada už 5 ar 6 tūkstančius, kažkas tokio. Ar 4, tam diapazonui. Ir jis turėjo tą kultūrizmo bendruomenę. Ir ten aš pirmą kartą pajaučiau, kad aš galiu. Aš pradėjau skatinti jų, kad jie save identifikuotų su tą bendruomenę. Tai ten Pumpetoks klubas vadinasi tą bendruomenę. Ir aš pradėjau rašyti postus, labas Pumpetokseriai. Ir paskui žiūriu, žmonės pradeda naudoti tą žodį. Jie pradeda save identifikuoti. Ir aš tam Linui sakau, davai, padarom lipdukus į mašiną. Ir ką tu galvoji, metriniai lipdukai per visą galinį langą, tokio pločio. Ant bamperiukas, 70 mašinų. Per porą mėnesių. Realiai per porą mėnesių. Nes aš gegužės mėnesį nustojau su juo dirbti. Ten sausio mėnesį pradėjau, gegužės mėnesį nustojau, kai avarijom patikau.
Ir tai 70 mašinos ir man, ta prasme, man tas jausmas, žinai, čia kaip tasme, tiesiog wow, žinai. Nu ir tada ten nesvelsiu labai detalės, ten tikrose vietose, ten, žinai, gal neįvertintas pasijaučiu, ten kažką, žinai, plus avarijoje ten buvo vienas momentas, kur aš nutariau, kad man geriau bus eiti atskirai, žinai, ten, skirtingais keliais. Nu viskas, ir aš savo jau ten buvau davęs pažadą daugybę kartų. Aš neįsiu, daugiau į samdomą darbą. Ir aš eisiu ir kursiu iš savęs. Ir svarbiausias momentas buvo tas, kad vėlgi tai buvo pririšta ant pažeidžiamumo. Dėl to, kad tas pats faktas, kad aš iš savęs nesukuriu vertės, kad aš esu nuo kažko priklausomas, man tai yra viskas nesaugu. Auka. Aplinkybių auka. Mano tam pasaulyje. Ir aš taip įsikabinau į tai, kad man reikia daryti verslą, kad aš tikrai nemažai metų po to, finansinėse duobėse, iš duobės į pakilimą, vien dėl to, kad aš iš kokių intencijų tai dariau. Norėdamas nepriklausyti nuo kažko, aš ėjau verslą ir aš dariau jį visiškai aklai. Dariau tam, kad pasidaryti pinigų, kad man būtų komfortas, aš čia, žinai, pats iš savęs darau. Ir svarbiausias dalykas buvo tas, kad žiūrėk, aš moku pasidaryti pinigus. Man nereikia nieko, kad aš galėčiau pasidaryti. Man reikia produktas, paslauga ir kontaktas, viskas. Aš pats susireguliuoju, pats susidėlioju. Nuo nieko nepriklausau, žinai, neskaitant ten nuo kliento santykio gal, žinai, bet vėlgi. Ir realiai per paskutinius porą metų aš taip išskaldžiau tą temą. Man tai buvo svarbu, kodėl aš apskritai tai darau. Nes atrodo, tiek tai svarbu, ten kažkas nesikliuoja, tas ir galvoju, bet kodėl aš iš viso turiu tą poreikį kažką daryti. Ir ko aš labai, tarp kitko, pergyvenau, kad, žinai kaip yra, iš coachingo mes, manau, būtų labai gerai žinom tą dalyką, kad kai žmogus atlaisvina įsitikinimą, kuris jį laiko prie kažkokio įpročio, jis nustoja tai daryti. Ir aš to labai bijau. Aš kai supratau, kad aš kapstau ten, kur yra labai, labai jautru, kur labai skauda, kur apsistačiau fasadais, judėjimas, čia sportininkai, žinai, čia tas vyresni žmonės, ten toks autoritetas, ten tas, ten, žinai, vadovas, ten kompanijos savininkas, ten pas vieną reikalus tvarkai, žinai, dirbi, o ten tą kompaniją valdai, prisidedi, žinai, savo versliuką, ten nereikia jokių atlyginimų, žinai, čia susitarsiu, žinai, aš čia patirties renkuosi. Ir va tas dalykas man buvo toks baugus ir pasirodo nesudaužė, o tik įgalino. Aš išsilaisvinau iš poreikio būti saugiu per fasadus, per apsaugas. Aš leidau savo kurti dėl to, nes man tai iš tikrųjų patinka. Man patinka matyti žmonės laimingus, man patinka matyti žmonės vieningus. Dėl to, kad tai sprendžia dalykus. Tai leidžia, kai aš buvau paauglys, man būtent to ir reikėjo. Ir man kažkada mano mentorė, daktarė Žizana, uždavė klausimą. Sako, dabar, sako, toks, jau po N metų darbo kartu, nes 21 gale, 22 pradžiai pabaigėm, tai čia turbūt 25 ir uždavė man tą klausimą. Sako, ar tai, kas esi dabar, nėra tas žmogus, kurio tu visą laiką norėjai šalia savęs? Ir buvo neabejotinas, taip. Tai, ko man labiausiai reikėjo, kai aš augau, aš tokį ir tapau. To, kuris duoda, to, kuris padeda, to, kuris nepalieka, to, kuriam rūpi. Ir žmonės, kurie čia šiandien žiūri šitą mūsų su Leonardu pasidalinimą, mūsų istorijas, aš labai noriu, kad jie suprastų vieną esminių žinučių, kad savęs pažinimas tai nėra apie kažko kapstymą, tai yra apie atmokimą to, kas netikra. Apie pastatų, kurie jums nebetarnauja, nugriovimą. Tai yra ta galia, kurią mes išlaisvinam, kur tu gali pradėti kurti, nes tu kūrėjas.
Nes tu myli tai, ką tu darai. Ir ta meilė nėra kažkoks prisirišimas ar saugumo poreikis, tai yra meilė, nes tai yra gyvenimas. Tu turi galimybės. Ir tu tas galimybės realizuoji. Ir tas, žinai, tavo įvardinimas, kad tu atsakėjai savo, kodėl tu tai darai. Čia, manau, yra labai esminis klausimas. Kiekvienam iš mūsų atsakyti, kodėl aš darau tai, ar ten dirbu tai, aš darau, kuriu kažką tai. Nes kuomet žinom, kodėl, tada ir yra tas noras judėti ir pasiekti. Kai man žmonės klausia, sako, o kaip neprarasti motyvacijos sportuoti? O kaip neprarasti motyvacijos kvėpuoti? Na, tai aš paklausiu, o tai kodėl tu sportuoji? Ar dėl to, kad visi sportuoja? Aš tada būna, susimasto, nes daug kas net negalvoja. Įpratę negalvoti, kodėl mes darom kažką, vieną ar kitą. Nes kuomet sakau, pažiūrėk, jeigu atsakysi savo klausimą, kaip aš savo, pažiūrėk, sakau, aš sportuoju, nes jaučiuosi daug geriau, stresą tada taip pašalinu, jaučiuosi sveikesnis, gyvybingesnis. Ir tada, kai man kyla tas klausimas, eiti į sporto salę ar neiti, aš prisimenu šitus, kodėl aš pradėjau. Ir tada tas vidinis aš pakelia mane nuo sofkutės, pendelį įsėdimą ir davai. Ir va čia yra ta kodėl galia. Taip. Nes tu žinai. Taip, ir va, kaip sakai, tas įgalinimas, va, tas vienas žodis, tas kodėl, tai yra mūsų vidinis įgalinimas daryti. O ne tik daryti vardan to, kad kažkas kitas tai daro, ar ten kažkas nori, kad aš taip daryčiau, ar tu taip darytum. Bet tas... Dar žinai, kad vienas toks įdomus dalykas dėl žodžio kodėl, ne? Aš iš Chriso Voso šitą išgirdau, čia federalinis įkaitų derybininkas, jis yra Black Swan kompanijos įkūrėjas. Ir jisai pasidalino tokiu įdomiu požiūriu, čia mokslinis faktas gal labiau netgi sakyčiau. Mes daugelis mūsų užaugome su klausimu vaikystėje, kodėl. Ir jis dažniausiai nebuvo pozityvus. Kodėl tu tai pasielgiai? Kodėl tu tai padarėjai? Kodėl tu manęs neklausėjai? Ir aš buvau pastebėjęs, kai aš pamačiau jo tą video, kai jis tai pasakė ir mane tas palėtė, kad kai tu žmogui sakai, kodėl, pas jis įsijungia gynybinis, jis net nesuvokia, pas jis įsijungia gynybinis mechanizmas, bet jam tas kodėl, kodėl, žinai, jis jaučia tą atsakomybę tokią, bet tą griežtą atsakomybę, tą tokią priverstinę, žinai, kodėl, dabar kodėl, žinai, ką tau tai reiškia. Ne kodėl tu tai darai, o ką tau tai reiškia. Ir tas kodėl man tai peršoko. Ką tai tau reiškia? Ką man tai reiškia? Tai man reiškia, kad aš galiu gyventi geriausią savęs versiją. Kad aš galiu pasidalinti tą geriausią savęs versiją su pasauliu. Kad aš galiu kurti savo sūnų, savo mažajam žmogučiui, kurį aš pasidariau pasirinkimą atvesti šitą pasaulį. Aš galiu kurti geresnį gyvenimą jam. Kad aš galiu įkvėpti žmonės, kuriems reikia to įkvėpimo. Aš galiu sukurti infrastruktūrą, kuri leis daugybei žmonių pradėti verslus. Ir va tas, ką man tai reiškia. Ir aš nejaučiau, jau nebejaučiau tuo metu to svorio, to kodėl, žinai, bet man pačiam užsiduota klausimą savo, ką man tai reiškia, tai labai labai pakeitė tą požiūrį. Tai vat, žinai, apskritai sąmoningumas, saviugda, tas darbas, kurį mes darome, vadovams, jisai įkūrėjams, jūs žmonės esat lyderiai, mes kiekvienas nešame didžiulę atsakomybę už savo veiksmus. Čia, žinai, kaip karo generolai yra jų sprendimai įtakoja masės. Ir mes kartais galvojam, kad mes tokie maži, nereikšmingi čia, 2 žmonių, 10 žmonių, ką mes čia tlemo neuždirbam per metus. Bet iš tikrųjų, kiekvieną dieną mūsų komandos nariai grįžta namo pas savo žmonas, pas savo antras pusės, pas savo vaikus. Ir tai, ką jie kiekvieną dieną savyje brandina,
Jie dalinasi su jais. Tai kokį pavyzdį mes, būdami gerais vadovais ir lyderiais, rodom jiems, jie turi priežastis rodyti arba ne savo šeimoms. Ir va čia man buvo, ką man tai reiškia. Tai man reiškia atsakomybę, Dievo visatos duotą dovaną. Daryti veiksmus, kurie turi to veiksmą. Ir čia ne žaliosios politikos idėja. Čia ne apie žalėją politiką, čia ne apie kažkokias signalizuojamas vertybės. Tai yra apie gyvenimo būdą. Tai yra apie moralę prieš save. Ir labai žinau, kad apskritai moralės klausimas yra toks labai subjektyvus, žinai. Verslo pasaulyje, taigi čia ir konkurencija. Apie kokią moralę tu kalbi? Yra pinigai, yra rinkos dalis ir viskas. Bet tuo pačiu metu gali būti ir kitaip. Taip, tai aš dabar irgi kažkaip prisimenu vieną podcastą irgi žiūrėjau. Nepasakysiu žmogaus vardo pavardės, bet ten irgi kalbino amerikietis milijardierius. Ir prie jų užkalbino, klausė, kada sako, jūs milijonierius? Sako, ne. Taip, tas žurnalistas pasimetė ir sako, kurio klausė, aš sako, milijardierius. Okay. Ir kalba apie darbą. Jis sako, žinai, mano asistentas uždirba per metus nuo 1 milijono iki 2 ar 3. Wow, žurnalistas, kiek daug. Bet aš suprantu, kad jeigu mano darbuotojai bus laimingi, jų šeimos bus laimingos, tai jie man dar daugiau uždirbs. Todėl aš sako, su mielu noru ir dalinuosi. Nes jie turi daugiau, aš turiu daugiau. Tai va tas, manau, daugumos verslų savininkų yra senas paternas, kad tai pinigai, nualinti darbuotojus, kolegas, kad tai viskas man. Tai jau turbūt net ne pinigai, o man. Taip. Pagrindinis klausimas šio pasaulio, o kas man iš to? Taip, man ir paskui aš tave sutrypsiu. Tai just business. Bet paskui, kai paklausus tų žmonių, ar jie yra laimingi, manau, didžioji dauguma pasakytų, kad ne. Nes arba nežino, kas yra ta laimė. Galbūt jie ten turi daug pinigų, daug turtų, visko, bet kaip jie iš tiesų viduj jaučiasi. Tai va, apie tai man yra tas lyderystė, tas autentiškumas, kad dalintis ir su kitais, ir tu pas pirmiausiai daugiau gali turėti, ir žmonės aplinkui tave turės, ir tu būsi pilnesnis ir laimingesnis. Nes taigi daug kur yra kalbama, kad tik pinigai laimės netneša. Ir va tai, žinai, man labai patinka irgi socialinė erdvė, turbūt matė daug kas tą tokį kaip rilsą, kur stiklinė yra šiek tiek vandens. Tai jeigu pas mane yra tik trečdalis stiklinės vandens, tai ką aš galiu įpilti į tavo ar kažkieno kito stiklinę? Jeigu mano stiklinė kupina ir per viršų bėga vanduo, tai aš tada tikrai turiu ką įpilti į tavo ar kažkieno stiklinę. Taip ir mūsų vidus, jeigu mano viduje tuščia ar ten chaosas, tai ką aš galiu duoti kitam? Nieko. Kai mano vidus spinduliuoja ir aš laimingas pats su savim, kaip ir tu atsakei, būriai žmonės aplink save, kad tik nebūt vienam, man gerai ir vienam. Tai aš dar būsiu laimingas ir su kitais. Žinai, kaip pasidalinai, tu tai būriai, man ir buvo tas momentas, ir aš kaip su vienu mentoriumi irgi dirbau, man įvardino, sako, žinai, aš kiek tave pažįstu, sako, matau, kad tu esi toks žmogus, kuriam kaip du žmonės viename. Vienam reikia žmonių, o kitam reikia pabūti vienam. Ir sako, varai žmonės, pavarsina žmonių, sako, atsikabinkit visi nuo manęs. Man reikia pabūti vienam, pabūti vienam, vienas pailsi ir paskui, žmonės, kur jūs, aš čia, man reikia jūsų. Ir žinai, tas, kai pradėjau mąstyti, reflektuoti ir man belenkai patinka būti tarp žmonių ir bendrauti su žmonėm,
bet kartais taip gera išvažiuoti vienam pabūti miške, kažkur prie ežero pasidėti ar tiesiog miške pasivaikščioti. Bet tikrai negalėčiau visą laiką taip gyventi. Populiarėjantis terminas otrovertas, tarp introverto ir ekstroverto. Dabar labai populiarėjantis terminas. Geras, pirmą kartą girdžiu. Otrovertas. Ja. Ok, geras. Ir ten. Ja. Ok, geras. Žinai, kas, pavyzdžiui, pas mane pasikeitė po to, kai aš supratau, kodėl aš būriau žmonės aplinkui save. Aš visiškai netekau jokio poreikio būriau žmonės aplinkui save. Visiškai. Man taip gerai vienam, žinok, aš toks laimingas, jau yra žmona, yra dabar sūnus, žinai, yra broliai, aš laimingas visko, ką turiu, man daugiau nieko nereikia, žinai, aš esu laimingas ir tarp kitko yra didelis skirtumas tarp bent jau anglų kalboje išreiškiant laimingas ir džiaugsmingas. Matai, laimė, happiness, ne, jis yra toksai labai subjektyvus dalykas. Laimė, kas tau yra laimė? Tu dabar pradėsi vardinti skirtingus dalykus. Ja? Tai yra, laimė yra tokia, žinai, kaip hypas, kaip kažkokia topinė, viršutinė būsena, jau kažkas įvyko, ja? Kažkoks dalykas, kažko turėjimas. O džiaugsmas, joyfulness, tai yra būsena. Tai nėra apie kažkokį net emociją, tai yra būsena, kur tu esi pats iš savęs džiaugsmingas. Ir kuo labiau nudaužiau senas sienas ir atsinaujino mane, tuo lengviau buvo. Ir tai kodėl aš visgi tos žmonės būriu, ne? Aš supratau, kad tai yra kaip statyti namą. Dieną tu dirbi, užsiemi savo patinkančią veiklą ir vakare tu eini savo ilsėsi. Praleidi laiką. Dangų gulėdamas, žiūrėdamas miške ar su šeima. Ir verslas apskritai mums, coachingas, vadovo pozicija, tai vis tiek yra turintis dalykai daugiau lankstumo, jeigu tu taip susidėlioji, ne? Ir tai mums leidžia gyventi tokį gyvenimą. Dėl to, žmonės dėl to ir eina į verslą. Laisvė, turtas, galia, dar kažkokios priežastys. Tai tas žmonių būrimas man tapo kaip savotiškos statybos. Žinai, aš tai žiūriu tai, kad aš prisidedu prie tam tikrų globalių problemų sprendimo. Techniškai mes praktikuojam bendrystę, mes praktikuojam vienybę. Mes siekiame taikos, mes siekiame harmonijos, kalbėdami apie sąmoningą įkūrėją. Kodėl aš iš viso norėjau su tavim daryti podcastą? Nes tu naudoji raktinius žodžius. Coachingo industrija didelė, bet tuo tu ir išsiskyrei viso šitoje minioje. Nes, žinai, aš grįžau iš anglų, milijonas tų kontaktų, ne? Galima eiti, bendrauti, rašyti ir ėjau ir pradėjau, kai įkūrėjų judėjimą, aš pradėjau ieškoti mentorių, viską, tikrai yra tų žmonių. Tačiau tu parodai, kad tu supranti to esmę, to, kokias vertybės aš atstovauju pats savo gyvenime. Ir šiame projekte. Ir dėl to mes čia esame ir dėl to mes galime atnešti tą giluminę vertę. Ir ne tik pritaikyti įrankius, o padėti žmonėms gyventi tokį gyvenimą, tiem įkūrėjam, kurie eina ir formuoja mūsų ateitį, mūsų visų ateitį. Mes galim padėti jiems atrasti tą džiaugsmą, kuris yra stabilus, aiškumą, kuris gali vesti į tinkamą kelią. Į tą kelią, kuriuo iš tikrųjų norim, o ne dėl to, kad kažko bijom ar kažko trokštam, ko net gal nesuprantam, kodėl trokštam. Taip ir žinoma, paminėjai įrankius. Tai tų įrankių tai yra ne tiek, o tiek šiais laikais. Ir su dirbtinio intelekto pagalba gali žmogus pasimti kokį nori įrankį. Taip. Bet esmė tame, ką mes ir darom, ir ta pati bendruomenė, buvimas bendruomenė, yra, kad vienas pats žmogus nepadarys nieko su tais įrankiais. Reikalingi žmonės, kurie palaikytų. Ar tas pats, čia žinai, mentorius, ar tu, ar aš, ar kažkas kitas, ar coachingo specialistas, ar dar koks kitas specialistas. Bet žmogui ir reikia to palaikymo, to vedimo, nes aš savo kailiu patyriau, kad vienam pačiam yra belenkaip sunku. Nes kai pradėjau daryti pokyčius, toks pasipriešinimas vidinis buvo. Kam to reikia, kad čia per nesąmonę pradėjai, čia tas anas. Ta prasme, kosmosas. Aš pasidalinsiu vieną
atsimenu, kai man mentorius buvo pasakęs, apsirašinėkit ten tokią praktiką. Ir rašykit raštu, ten ta prasme, grinai kokia yra problema. Rašykit kaip, kas, kur. Gali būti, sako, kad jūs pykins, gali būti, kad vemsit, kad galvas skaudės. Vis tiek rašykit. O ką tu čia svaigsti? Rašysiu ir vemsiu. Nuo rašymo vemsiu, galvas skaudės. Galbūt čia jau peza kažkokia apsirūkė gal ar ko. Gydo. Bet kaip pačiam, ta prasme, rašant, 3 paras belenkaip galvas skaudėjo ir vaistai nepadėjo. O kas daros? Kas vyksta su manim? Kosmosas. Ir va tas, kaip sakau, kodėl vienam sunku, kai yra kažkoks tai mentorius ar žmogus, kuris palydi, palaiko, tai yra tada lengviau eiti tuo keliu. Arba jeigu yra bendruomenė, bendraminčių, kurie eina tuo pačiu keliu, vieni kitus palaiko, tada ir galima eiti ir siekti daugiau. Nes ne veltui yra tas posakis, lauke vienas ne karys. Tai žinai, tas, kaip ir kalbėjau čia kažkurio metu, kokia didžiausia baimė yra žmonių atstumimų. Nes mes esam bendruomenė žmonės, mes socialinės būtybės. Nuo seniausių laikų mes bendruomenėmis. Dabar mes atsiskaldę, čia man ir vienam gerai, aš čia vienas, čia gal nereikia man nei to šeimos, nei kažkas. Nifiga. Mes esam socialinės būtybės, mums reikia kitų žmonių. Vienetai yra, kuriem tikrai nereikia. Ten, kur gyvena kalnuose atsiskyrę. Bet pažiūrėk, vienuoliai kalnuose ir tai vienuolynus gyvena bendruomeniai. Tai va tas ir yra bendruomenė, tai kūrėjas LT buvo Indigopreneur, kitos bendruomenės tiek reikia bent tų bendruomenių, kad būti su bendraminčiais, pasidalinti, kuo gyvenu, vieniem kitus palaikyti, tai čia tas... Kiekvieni atranda savo gentį. Taip, bet būtent labai gerai pasakyti, savo gentį. Aš, pavyzdžiui, irgi esu praėjęs daug visokių, to prasme, bendruomenių, visur buvau, visko išbandyti, norėjau, etapas toks buvo, kad ten wow. Bet atradau savo, kaip sakant, gentį, savo bendruomenę, kur aš jaučiuosi gerai, kur aš jaučiuosi priimtas, kur aš priimu kitus ten esančius. Ir tas yra labai, labai geras jausmas. Wow. Taip. Sveikintinas dalykas. Taip, tai vat ir labai džiaugiuosi, kad tu nusprendė kurti tokią bendruomenę, kaip sakai, įkūrėjams, kurie, ta prasme, kūrė. Tai manau, ta prasme, bent aš nebuvau susidūręs dar Lietuvos rinkui, kad būtų tokios bendruomenės vadovų. Aišku, kaip aš esu irgi ten įkūręs savo bendruomenę sąmoningų vadovų lyderių. Iš kitos pusės, kad žmonės turėtų irgi saugią erdvę, kur bendrauti, ne tik apie darbinius iššūkius ar ten kaip pasiekti KPIs. Ir va, tokios bendruomenės, man bent neteko susidurti, aš nežinau, ar tu tikriausiai analizavai, žiūrėjai, ar tokių bendruomenių daugiau yra Lietuvoje. Tai aš manau, kad, žinai, ta sąmoningumo sąvoka pati labai, labai subtili. Tokių bendruomenių, kad jie eina link to tikslo kažkokio, tai taip, jų yra. Aš manau, gal, kad pats toks didžiausias tas skirtumas tarp to, kas gavosi su Indigopreneur, kai gimė pavadinimas, ne? Ir kai gimė ta pati pavadinimo reikšmė, buvo ta, kad mes kūrėme kultūrinį identitetą. Kad žmogus, pagalvojęs apie sąmoningą verslininką, antrepreneristą, jis sakytų Indigopreneur. Kad tai yra būtent tas žmogus, kuris kūrė sąmoningą ateities pasaulį. Dabar. Tai va, žinai, toksai aš net pajuokauju kartais, galbūt mes bendrom jėgom galime pasiekti tai, kad į Oksfordo žodyną įrašytų žodį su reikšme. O čia būtų visai linksma. Tai kas liečia patį projektą, projektas yra projektas. Mes per franšizės licencijavimo principą eisime, akreditacijas ruošiamės daryti ir norime jas patvirtinti, kad jos būtų patvirtintos akreditacijos tam tikrų išorinių organų, kurie leistų užtikrinti tą patikimumą ir, sakykime, ir institucinį tam tikrą standartą. Bet
ką mes iš tikrųjų iš to norim išnešti, kokią aš pats viziją nešu tame, yra tas, kad o kodėl mes negalime sukurti kultūrinės tapatybės, kur žmonės didžiuotųsi, kad jie yra tai. Kad jie yra būtent tokie verslininkai. Kur mes, žinai, galbūt savo, bet kaip su Žygimantu Palaimu mes dabar dirbame prie sąmoningos bendruomenės įkūrimo fiziškai. Su nekilnojamas turtas, veiklos, čia Marijampolės rajone Dragūniškių kaime, ne? Tai yra, kaip sakyti, dalykai savaime sugula į tai, kad tai, ką mes pradedame čia ir tai, ką mes norime realizuoti, tai yra vietos, kur mūsų šeimos galės būti kartu, kur subursime tuos verslius žmonės, kurie iš tikrųjų nori tą gyvenimą tokį kurti ir ieškome tų pačių geriausių sprendimų, kurie nėra kraštutiniai nei kairiai, nei dešiniai pusiai, kurie sujungia tuos skirtingus pasaulius. Nes dabar apskritai, pasaulyje vyksta labai daug judėjimo, labai daug spartaus judėjimo. Ir aš manau, mes visi ieškom tam tikro saugumo, tam tikro užtikrintumo, kad mes suprantame, kur mes einame, kad mes turime palankes ir palaikančias sąlygas adaptuotis prie tų pokyčių. Nes nežinomybė yra didžiulė. Mūsų protai natūraliai siekia sukurti reikšmę tai nežinomybei. Tai vat ir, žinai, ir kiekvienas iš mūsų, Leonardai, tai, ką mes ir darome, mes ir siekiame sukurti tą reikšmę žmonėms, tą prasme, pateikti to, ką mes darome, kad jie įvertintų, nebūtinai su mumis, su tavim, su manim kažkokiam formate, ar ten su Indigopreneur. Tai yra ne apie tai, tai yra apie tai, kad žmogus pažiūrėjęs šį podcastą, jisai suprastų, kad mes iš tikrųjų siekiame tos giluminės vertės, tos transformacijos ir dalindamiesi atvirai savo keliu, savo realizacijomis, savo amerikietiškais kalneliais, mes, rodome savotišką pavyzdį, kad galime keistis, kad tikrai galime keistis. Man šiandien klausimą uždavė, kai dieną filmavome interviu, koks įsitikinimas apie žmonės yra toks įsitikinimas, kur kiti galvoja, kad yra naivus. Čia iš anglų kalbos išverčiu, tai aš nežinau, kaip jis ten lietuviškai tiesiog versi, bet maždaug taip verčiasi. Ir pas mane buvo tas būtent atsakymas, kad žmonės naiviai galvoja, kad žmonės nesikeičia. Žinai, tą posakį, žmonės nesikeičia. Žmonės keičiasi ir dar kaip keičiasi. Taip, varo keičiasi. Jie tik tais turi pakankamai nuoširdžiai norėti. Ne intelektualiai noriu keistis, ne. Tai turi būti jausmas, tai yra vidinis žinojimas, kad tu tikrai nori keistis. Ir tada tas pokytis, jisai nėra tik tai žodinis, tai nėra frazinis pokytis, nėra pažadinis, nėra tikslais. Tai yra, jis vyksta, tu jį įkūniji, tu tampi naujų žmogumi. Tad ir linkiu mūsų žiūrovams, kurie skiria čia turbūt jau 2 valandas suvarėm kaip galimai, ne? Jau beveik. Tai iš vadovų sprinto šiandien padarėm vadovų maratoną. Dabar jau prieš 2 valandas, 1:59, 30 sekundžių, man atrodo, maratoną nubėgo. Okay. Jo. Tai vienas nubėgo daugiametis, man atrodo, 30 sekundžių, ar ten kiek pagerino tą 2 valandų ribą, o kitas, man atrodo, pirmą debiutą darė ir ten 15 sekundžių lėčiau bėgo, bet 2 valandas, per greičiau nei 2 valandas. Tai ir mes tuomet šiandien su maratonu, ne su sprintu. Matyt, reikia kartais ir maratonų. Ir neplanuotai, kai planavom sprintas bus, bet gavus maratonas. Mes norėjom šiandien su tavimi iš tikrųjų padaryti pokytį. Tiek patys pas save tuo klausimu, tiek, manau, kad ir podcastą pažymėti, kaip, čia mūsų pirmas toks podcastas, tai prasme, tai bendras, ne? Ir manau, kad padarėm labai teisingai, prisistatėm auditorijai, jie pamatė, kas mes esame, iš ko mes kilom, ką mes praėjom, supratom, kodėl mes padarėm pasirinkimus.
Ir manau, tiesiog mums visiems bendrai kartu bus lengviau tęsti tą bendravimą, pažinti vieni kitus. Ir tikrai norėčiau ko pas jūs paprašyti, pasižiūrinčius šį podcastą, pasidalinti savo klausimais. Parašyti asmeniškai Leonardui, kas liečia coachingo klausimus, užduoti tos klausimus, pasidalinti, kas jums patiko, kas jums nepatiko, galbūt kažko per daug, galbūt norėtumėt, kad mes biškai patylėtume kažkur, įdomu būtų tik išgirsti. Nesakau, kad patylėsim, bet sakau, kad būtų įdomu išgirsti. Ir tikrai esu dėkingas tiems, kurie peržiūrėjo visą šį podcastą. Taip pat labai, pataikiai, nes irgi taip norėjau sakyti, kad paprašyti, kad atlieptumėt, kas jums patiko, kas nepatiko, užduotumėt klausimus ar man, ar Karoliui, nesvarbu apie tai, kas jums aktualu, ar apie mus kažką daugiau, ar galbūt galbūt kažkam tai bus smalsu plačiau išsameu sužinoti apie mūsų tą pačią kelionę. Tai nepažadam, bet galbūt pagalvotumėm ir apie tai. Galbūt kažkokie klausimai įdomus, kas ir šitas kartas, pirmas kartas, ne Zoom'u, per kompą, o profesionalioj studijoje. Tai ir tikiu, kad tai ne pirmas kartas, tas tiksliau, matai jau. Pusė 12 vakaro ir jau liežuvis pinasi. Tai pirmas, bet ne paskutinis kartas. Tikrai taip. Ir tas, gal pridurti ir atliepti, kaip ir paminėjai, kad nesvarbu ar su manim, ar su tavim, ar su Indigopreneur žmonės dirbtų ir evoliucionuotų. Tai ne apie tai, kad čia mes pasireklamim, kokie mes čia faini, bet aplamai apie pačią esmę, kad galite pasikeisti. Jeigu tai yra noro, tai viskas yra įmanoma. Aš mačiau tokių pokyčių, tokių pavyzdžių. Wow, stipru. Aišku, tai žmonės dirbo su savim, dirbo su mentorium, bet padarė pokyčius labai stiprius. Tai viskas įmanoma, tik reikia turėti noro ir aišku įdėti darbo. Būtent, tad įdėkite darbo ir jeigu matėte visame tame vertę, ar matote, kad tos vertės potencialas yra jums aktualus, tad dar kartą sakau, drąsiai rašykite, klauskite, siūlykite temas, nes mes su Leonardu tęsime šią veiklą, iš Zoom'ų perėjom į studiją, sėdim čia pusę 12, mes tikrai esame labai rimtai nusiteikę. Tad ačiū Jums ir taipogi ačiū mūsų kameramenui, mūsų videografui, kuris akivaizdžiai laikosi iš paskutinių jėgų. Ir taipogi noriu ačiū pasakyti No Problem Studio, kuri mums suteikė šitą studiją, pagalbą, paramą, partnerystę Indigopreneur projektui ir padeda mums šitą žinutę pasidalinti plačiau ir profesionaliau. Taip, tikrai ačiū tau, Karoli, už šį kvietimą. Tikrai didelis ačiū mūsų kameramenui, kuris, kiek prieš tai kalbėjom, sakė, jau nuo 9 ryto čia, tai tik 14 su pusę valandos. Biškiau net pasimečiau skaičiuose, bet žodžiu, nuo 9 ryto, pusę 12 vakaro, tai normaliai. Ir studijai už tokią galimybę, kad galim, jau kaip sakyt, profesionaliai filmuoti gražioj studijoje, ne tik per Zoom'ą. Tai... Ir žinoma, didelis ačiū jums, kurie žiūrit ir išžiūrėjote iki galo mūsų šį maratoną. Vadovų maratoną. Tai iki sekančio. Iki sekančio.